Pasirinkų nėra tos neapykantas, visgi ten gera širdis. Tikrai ne. Pars galo. Bletas Rimkus man maladėt, toks jisai draugiškas, žinai. Neišsikėlis, kai kiti. Bet tai man atrodo, Rimkus dabar be trenerio, ne? Man atrodo, žinote, žiūriausiai bus, jeigu Misiūn su Matufa išeis, o tada tai Rimkus prakaituos. Nesgi dabar Misiūn pas Matufa treniraus. O kas nežino, kas Matufa, tai Rimkus buvęs treneris, kurie ten turėjo bifą ir paskui išėjo iš klubo, iš to Fighterhouse. Ir dabar pas Fighterhouse'as treniravo Misiūną, blėt, ruošė Rimkui. Jo, žino, blėt, pažįsta kaip nulupta Rimku, blėt, nuo pat pradžių skaityk, pažįsta ir žinos, blėt, silpnasis vietas, kur kirst, tai labai gerai turėtų Misiūnas eliminuot šitos dalykus. Bet žiūrėjau čia podcast'ą, tai dirbtys sako šiam kiam, nes tik pasaka Misiūn su psichologija labai nesustvarka rengė. Bet aš kažkodėl galvoju, kad laimės. Šiaip pulta kova įdomi. Pulta Ražinska prieš tą Lenką. Danilo tai vos negavo nuo jo ten. Ne, atrodo pilniausia salė, ne? O, bet jaučiu dar rankas, tik tai kas parūkyti šie, kas dar panaus. 9 minutės. Palošit sesą, kas nors čia? Jo, galiu duoti, jeigu norim Steam'o. O koks rankas? Blėt, man ne Steam'o reik, gal turit dėžių, kas atliekumų parduot ar duot openingui? Turiu kelias. Blėt, aš čia jaučiu galiu neto, netgi į Discord'ą įmės trade-offerę, ne? Nežinau, pažiūrėm. Tuomet, sekundę. Arba savo gali įmės. Balą pažiūrėsiu kažką. El Čiapo Guzmans, daruvas, ne? Blėt, čia užvakar, man atrodo, jau buvau atidaręs karučią, tai patraukiau pirštinės. Poligon už 300, tai blėt galvau, kad neįmanoma traukto Golden Rewrite'ą, bet pasirodo įmanoma. Pizda, laki. Kokie rankai? Silveris. Casual, žinai. Casual lietuvis. Deivis, galime įėmės. Jo, Deivis, tas 009 geras. Jo, Deivis, maladės. Kitas dar... 009 irgi geras? Nu, aš jį dažnai matydavau YouTube'ai. Bet jį man pohoj. Aš senai žiūriu vis tiek, manau, grįmo nepripėjot. Neturėt. Tas senas yra. Tuoj pažiūrėsiu dar kažkas galbūt. Tas, blėt, Bibi žina, ambar, tu tai būdau, nebūdau, Bibi žina. Nejasnas. Kuro čia hui paimė, aš man čia rodau unavailable tą, blėt, inventorių. Tiesa. Dabar Steam's, karočiai, tempion turi vis reloadint. Ai, supratau, nu tai karočiai. Palauk, žiūrėk, aš tau toj fotos įmėsiu tą, karočiai, trade linką ir pabandysiu.
Tą galim dalim trysimės, jisai būna dažnai YouTube'ai būdavo bent jau. Įmečiau pamėgink. Bet galbūt, kad reikės į draugus pakviest. Nu, bet čia pok, būsime draugais. Kur čia įmėtai? Į šitą channel'ą čatą. Kamputį. Turėtum matyti. Palau, fucai, šeštadienį sekmadienį ryte, ne? Ma. Nerodo, žinau. Blet. Būtent šitam čet. Konferenciniam tam? Tam jo, jo, jo. Nerodo nieko. Čisto. Palauk, aš tau privatai mėsiu. Kaip tu užsivadinęs? Aš biškai nematau, neatskušinio. Čia su ko kalbėjau? Nu? Nika pasiek savo mane rodant telefoną. Toks pat kaip čia, Airenio kara čia. Palauk, žiūrėk į pokalbį, simėsiu gal ten tuo rodus. Va, pažiūrėkime čia. Gal vapšiai nei Discord'į linkumės dvietėjinę stanu. Jo, įmečiu. Aina, nes užmečiau aš tau rolę. Oi, tai vaikinė, važiuojam. Neina, seniai. Na, o. Dėkui už bandymą. Praeitant tuo momentą, kai pasiūrė.
Ką mano? Labas vakaras visiems, kurie šiandien kėlėsi į kažkas dembį išmetė. Čia, pilnutėlė. Galia, čia tvyro įtampa. Šiandien Lietuvos kovinis sportas šventė šves, tikrai, nes vakar išsprogdinta paskutinė petarda, o galbūt galima netgi pasakyti bomba, petardų užteko jau prieš tai. Dabar laukime turnyro pradžios, UTMA Kaunas Prime ir įspūdingiausios kovos, kokios tik tai gali būti Lietuvoje, su visomis razinomis. Šiandien būsime dviese, aš Mantas Stankevičius, šalia manęs, Tigranas Galstian, labas vakaras, Tigranai. Labas vakaras, Mantai, labas vakaras, visi mėly žiūrovai, visi kovos menų fanai. Šiandien mūsų laukia tikrai labai įdomios kovos ir, kaip ir sakė Mantas, yra ką švesti ir bus ką pastebėti ir į ką pasigrožėti. Ir žodis Ignui Grinevičiui. UTMA sugrįžta Kaunas Prime kovoms. Ir UTMA šiandien muša rekordus Kauno sporto halėje. Laisvų vietų beveik nėra, mūsų čia beveik 2000. Ir dar daugiau, UTMA stebi mūsų pay-per-view platformoje. Šiandien pradėsime nuo prelims kovų, kur dėl piniginio prizo ir taurės susirems ateities kovotojai. Taip pat UTMA debiutuos bokso formatas kartu su Dominyku Dirkščiu ir svečiu iš Latvijos. Kickbokso formate susigrums Matas Pultaražinskas ir jums UTMA kovose jau matytas Alexis Ložua. Mindaugas Narauskas kovos su Deividu Dunausku ir pagrindinė vakaro kova. Main event Arnoldas Misiūnas ir Dovydas Rimkenzo Rimkus. Pagrindinis renginio remėjas Top Sport. Taip pat mus remia gubernija, nealkoholinis ir ago. Ypatingą ačiū, norime tarti pro saugai, inovatyvų saugos sprendimą jūsų namams, Sapiens už prizus prelims kovų dalyviams, draugams fantazijos.lt ir jų nuostabios mergaitėms, kurias netrukus išvysit. Taip pat Alt reklamai už puikų UTMA vizualinį apipavidalinimą. Ponios ir ponai, UTMA Kaunas Prime prasideda. Pasikuriam pirmoji vakaro kova. The first fight of the night. Prelims 65 kg svorio kategorija ir Vakaris Didika. Vakaris Didika yra kviečiamas į Narvą. Pirmoji prelims turnyro pusfinalio kova Vakaris Didika ir vėliau į Narvą žengs ir Edgaras Semionovas. Čia kova turinti šiokią tokią priešistorę, tačiau turėtume kalbėti apie Muay Thai ringą. Ten Vakaris Didika 3 kartus buvo pranašesnis už savo šiandieninį priešininką, tačiau nepamirškime vieno paprasto dalyko. Šiandien Narvas, šiandien kickbokso taisyklės. Ir galbūt daug kam atrodo, kad Muay Thai ir kickboksas yra vos ne ta pati sporto šaka, bet nesuklyskite, mėlyi žiūrovai, taisyklės, leidžiami smūgiai yra labai skirtingi ir labai kitokie. Stovėsenos kovotojų, ta prasme, pasiruošimas, kombinacijos, viskas yra visiškai kitaip ir galbūt kova baigsis kitaip, o galbūt jinai baigsis to pačiu rezultatu. Neaišku, bus matyti. Vakaris Didika jau Narve. Beje, čia jauniausias šio vakaro dalyvis. Ne, apsigavau. Jau pirma kliurka yra 18. Vakariui Didikai Edgaras Semionovas bus jauniausias, jam 17. Kitame pusfinalyje, beje, primename, kad Osvaldas Fedorovičius prieš Joną Vasiliauską ir greičiausiai visų akis kryps į Osvaldą Fedorovičių. Tačiau nepamiršime, kad čia jaunystė ir degančios akis. Edgaras Semionov. Edgaras
song about that, you should play it. I get scared when I walk on these stages, I look at the crowd, see so many faces, yeah. That's when I start to get anxious. That's when my thoughts can be dangerous. That's when I put on my makeup and drown in self-hatred, forget what I'm saying and... Edgaras Semenovas jau keliauja į Narvą, teko bendrauti su šiuo vaikinu prieš turnyrą. Ir tikrai, ambicijų nestinga, ambicijų netrūksta, ypatingai smagiai prisimena debiutą Utmo Narve. Taip, Edgaras jau ne pirmą kartą žengs į Utmo Narvą. Gruodį jisai įveikė čia Nojų Rimkų, tuomet buvo sustabdyta kiek anksčiau kova, kadangi dėl patirtos traumas arba, na, patikslinsime greičiausiai dėl prakirtimo, dėl sužalojimo negalėjo Nojus tęsti kovos. Šiandien Edgaras yra nusprendęs parodyti save dar geresnį. Visiškai suprantama, Titano klube kitaip ir nebūna. Kiekvieną dieną turi būti geresnis, jeigu nori atsilaikyti bent jau treniruotėse. Tikrai taip, tikrai taip. Žiūrint į kontingentą sportininkų, kurie sportuoja Titano sporto klube, tinginiauti ten neleidžiama niekam. Tai turi būti tikrai pasiruošęs ir galime būti tikrai užtikrinti, kad Titano kovotojai visada išėję kovoti būna tikrai 100% pasiruošę. Ūgis 1,65 cm. Iš tiesų rankų ilgis 1,83 m. 18 metų, kol kas be kovų profesionalų ringe. Iš Team Jesiūnas, Vakaris Didika. Raudonasis narvo kampas, Red Corner. Ūgis 1,72 cm, iš tiesų rankų ilgis 1,74 m. 17 metų, viena pergalė profesionalų ringe ir jokių pralaimėjimų. Iš Titanas Gym, Edgaras Semenov. Kova vyks pagal kickbokso taisyklės 3 raundus po 3 minutes. Kickboxing rules 3 rounds 3 minutes each. Kovai teisėjauja the referee of the fight Robertas Šiuška. Visiškai netrukus pirmasis raundas. Robertas Šiuška pasikviečia kovotojus pas save. Time. First round. Ir narvo durys užsidaro. Kovotojai pasirengę. Pradedam. Kol kas visą iniciatyvą bando rodyti Edgaras Semenovas. Spaudžia ir čia spyriai kojomis. Labai gerai prieš akimirką pasitiko priekinė ranka. Bet dabar yra spaudžiamas, bet... Žvalgybos nėra. Žvalgybos čia nėra. Bukovotojai iš karto išėjo, ruošiasi vienas kitą pasiūsti į nokautą. Nu, bet turbūt ir nereikalinga ta žvalgyba, jeigu jau teko kovoti ne vieną kartą. Vienintelis faktorius, kuris gali galbūt turėti tam tikros įtakos, kad Vakariui Didikai tai yra narvas. Nors daugelis prieš išbandydami narvą savo, kad jokio skirtumo nėra, tačiau tik tai įžengę, vėliau gali papasakoti, kad visiškai kitoks tas jautimas vietos, kurioje tu kovoji, visiškai kitaip reikia judėti, reikia sugebėti pasitraukti ten, kur, na, tiesiog neatsitrenktum į tinklą. Tikrai taip, tikrai taip. Ir būt prirentam prie narvo nugarą yra daug sudėtingiau, negu prie ringo virvių. Bet kol kas abu kovotojai stengiasi palaikyti narvo centrą iki šio momento ir pajuto smūgį ir... Čia ant grindų Semenovas. Ir taip, pripažinkime, kad Edgaras Semenovas kiek pasimetė, kuomet aukštesnę pavarą įjungė Vakaris Didika. Labai įdomu, kodėl knockdownas nebuvo skaičiuojamas, nes, tarkim, jeigu ir buvo paslydęs Semenovas, bet... Čia taip, skaičiuojamas knockdownas. Nu, labai aklai abu kovotojai polė ir čia buvo tik laiko klausimas, kada vienas prasileis lemtingą smūgį ir mes dabar jį pamatėme. Ir dabar Didikos greičiausiai matysime tesnį ir tas noras tiesiog trykšta, galbūt svarbu dabar nepasielgti per daug karštai.
Tai čia, čia, tas faktorius, kad kova vyksta narve. Neturėjo kur pasidėti. Edgaras Semionovas, antrasis knockdownas. Iki 8. Viskas, kova stabdoma. Robertas Šiška nusprendžia, kad tęsti kovos Edgaras Semionovas negali. Vakaris Dika susitvarko visus reikalus pirmajame raunde ir keliauja į prelims turnyro finalą. Įspūdingas pasirodymas ir visiškai netrukus tai pamatysime Osvaldą Todorovičių prieš Joną Vasiliauską, tačiau paraiška didikos jau yra. Tikrai taip. Kažkas gal gali pagalvoti, kad gal be reikalo buvo sustabdyta kova, bet du knockdownai ir po antro knockdowno nieks nepasikeitė Simonovičiaus kovoje, tai man atrodo teisėjas priėmė labai teisingą sprendimą, kad nutraukė šią kovą anksčiau laiko. Kovos nugalėtojas, the winner of the fight, Vakaris Didika. Kyla Vakario Didikos rankai viršų. Sveikiname su puikiu debiutu profesionalų turnyre. Labai gražu matyti, kai jauni kovotojai nepasimetė išėjo tokią platformą ir parodo kovingumą, parodo gražią kovą. Smagu, smagu ir tikėkime, kad antras pusfinalis. Ir tikėkime, kad antras pusfinalis bus toks pat įdomus kaip ir pirmas. Čia įteikimas. Laimėtojų čekis. Nuotraukos prisiminimams. Geriausias kovos akimirkas dabar matome mūsų ekranuose. Ir tikrai, jeigu taip atvirai, aš mėgstu visą laiką žiūrėti į tai, ką daro kovotojai prieš kovą, kaip jie atrodo tik įžengia į ringą arba į narvą. Ir galiu pasakyti taip, kad Vakaris Didika laimės, greičiausiai matėsi iš jo akių. Nors iniciatyva pirmosiomis sekundėmis tikrai Edgaras Semionovas turėjo savo rankose, tačiau vėliau viskas buvo apžaista. Labai santūriai šiaip elgėsi Vakaris narve, ta prasme neišsigando, nepasimetė nuo to iš ankstinės agresijos nuo savo varžovo ir puikiai susitvarkė ir parodė agresiją, kai reikėjo. Nu, labai brandžiai sukovojo kovą, mano akimis. O dabar mes jau esame pasirengę antrajam pusfinaliui. Osvaldas Fedorovičius ir Jonas Vasiliauskas visiškai netrukus. Ignai, žodis tau. Lietuvos mokslininkų sukurtas Sapiens, jūrinis hidrokolagenas. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Pasitikime antrojo prelims pusfinalio dalyvius. Iki 65 kg svorio kategorija Jonas Vasiliauskas. Ir mūsų ekranuose jau 24. Fighter Factory, Tim Jurginas, komandos narys, Jonas Vasiliauskas, UTMA. Žiūrovams tikrai yra žinomas, matėme jį prelims turnyre. Tuomet pusfinalyje pralaimėjo Jonas Vasiliauskas, tačiau negalėjo. Daudas Levickis tęsė savo pasirodymą finale ir teko žengti Jonui Vasiliauskui. Būtent į finalą prieš Artūrą Brižinską. Šiandien Jonas Vasiliauskas sugrįžta, kaip ir visai, su dar didesnėm ambicijomis ir noriu įrodyti, kad galbūt tai buvo mažas, nedidelis paslydimas. Tasai pralaimėjimas prelims turnyre, kuris vyko gruodį. Šiandien visai kitoks Jonas Vasiliauskas. Man tai, žinot, kaip yra sakoma, svarbu ne kiek kovų tu laimėsi, o svarbu, kaip greitai tu atsistatysi nuo pralaimėtų kovų. Tą vakarą jis turėjo ne vieną pralaimėtą kovą, o dvi kovas. Ir ta prasme, po abiejų pralaimėjimų mes jį vis tiek čia matome ryštingą ir nusteikusi kovoti. Osvaldas Fedorovič.
Ir čia Red Hot Chili Peppers. Kūrinys ir Osvaldas Fedorovičius. Kartais norėtųsi apie kovotojus pasakyti, kad greičiausiai nereikia net pristatinėti, tačiau Osvaldas Fedorovičius puikiai žinomas Lietuvos kavinio sporto mylėtojams. 24. Osvaldui ir greičiausiai galime sakyti atvirai. Osvaldas yra šio turnyro favoritas, kalbu apie prelims. Tokia patirtimi, kokia jisai turi, su tokiom stovyklom, kokias turėjo, su tuo, su kuo yra prasivedęs kovas, Osvaldas čia yra, na, wow. Prieš to pasakant, man tai tą ir norėjau paminėti, kad bent jau mūsų akimis ir didžioji dauguma žmonių, su kuriais teko kalbėti akimis, taip, Oskaras yra favoritas šio turnyro, bet žiūrint, kaip Vakaris prasivedė pirmą kovą, Tikėkime, kad pamatysim įdomesnę kovą ir tikėkime, kad pamatysim gal ir šiokio tokio ažiotažo. Čia yra kovų pasaulis ir čia niekas nėra prognozuojamas. Ir taip, nepamiršime, kad burtų čia niekas netraukė, žinojo, kas prieš ką turės kovoti. Namų darbai visą laiką būna parengti ir, na, tikėtis, kaip tu ir sakėjai, čia nemažos ir stiprios ugnies tikrai verta. Osvaldas Fedorovičius jau narve. Puikioj fiziniai formoj yra Oskaras. Aukštesnis, 9 centimetrais yra Osvaldas Fedorovičius ir Ignai. Mėlynajame narvo kampe, blue corner, ūgis 1,71 centimetras, ištiestų rankų ilgis 1,73 m. 24 metai, profesionalų ringė 3 pergalės ir 3 pralaimėjimai. Iš Fighters Factory, Team Jurginas, Jonas Vasiliauskas. Raudonajame narvo kampe, red corner, ūgis 1,80 cm, ištiestų rankų ilgis 1,83 m, 24 metai, profesionalų ringė, 7 pergalės ir 3 pralaimėjimai. Kovinio sporto klubas Rings ir Osvaldas Fedorovič. Kova vyks pagal kickbokso taisyklės. Kickboxing rules, 3 rounds, 3 minutes each. Kovai teisėjauja the referee of the fight, Saulius Šeškevičius. Fighters. Saulius Šeškevičius pasikviečia kovotojus arčiau savęs, primena. Pagrindinius akcentus, ko tikėsis iš kovotojų, greičiausiai primena ir tai, ko nenorėtų matyti kovoje. Taip, tenka ne kartą ir man judo varžybose teisiauti ir kas kartą, kai tu primini sportininkam taisyklės, tai taip, man tai kaip ir paskui primini tai, ko nenorėtum pamatyti per kovą. Round one. Ir pirmasis raundas, pirmosios sekundės. Priekinė ranka, Osvaldas. Priekinė koja, kol kas apsižvalgė Fedorovičiui, Vasiliauskui. Spyris ir dar viena kombinacija nuo Fedorovičiaus. Oi, labai neblogas smūgis iš kojas, ką tik buvo iš Vasiliausko. Labai stiprus smūgis jautėsi į viršutinę šlaunės dalį. Labai gerai su priekinė ranka užėjo, nebloga kombinacija buvo. Santūriau, matosi, kad kovotojai šiek tiek turi patirties, labai jau agresijos nerodė iki šios akimirkos. Apsikeitė besisukančiai smūgiais abu kovotojai. Gai, ir čia jau bandymas buvo per klinčio smūgioti keliu. Primename, kad čia ne Muay Thai taisyklės, o kickboksas. Tai nėra leisna, labai neblogai dirba, kol kas Oskaras, galiu pasakyti, neleidžia savo priešinko atsipalaiduoti. Dar vienas bandymas besisukant iš kojos prasmugiuoti. Ir keitinė gan laisvai stovėsi nuo Oskaras. Kaip ir sakau, nei sekundės neleidžia savo varžovui atsipalaiduoti. Oi, labai neblogas smūgis iš kelio buvo. Ir Vasiliauskas atrodo šiek tiek pasimetęs. Šiek tiek reikėtų daugiau judėti ir nestovėti priešai savo varžovą taip aklai, nes gaunės kaip taikinys. Ir ta prasme, visi smūgiai beveik pasiekė taikinę. Va dabar buvo bandymas užeiti.
ir dabar neturėtų sustoti Vasiliauskas, šiek tiek daugiau agresijos turėtų rodyti. Labai nebloga kombinacija buvo. Nu, kai kovotojas taip laisvai kovos metu jaučiasi, tu gali suprasti, kad savo pergalį ir Oskaras tiek patiki, kiek ir ko gero mes galvojame, Mantai. Tikriausiai atrodo, kad Fedorovičius dar kiek žaidžia, bando ieškoti to varianto, kuris galbūt padėtų laimėti kovo anksčiau laiko. Matėme tą skausmingą Vasiliausko veido išaišką, kuomet teko sugerti spyrį į priekinę koją. Kaip jinai parodonavosi jau dabar matome, tačiau natūralu, kad Fedorovičius greičiausiai nenori, na, liaudiškai tariant, išsitaškyti tikrai pirmoje kovoje. Čia kol kas ganėtinai labai ramiai darbuojasi Fedorovičius. Ritmingai ir aktyviai kol kas veda kovą. Ta prasme, stabiliai kas 5 sekundės prasmugioja ir neleidžia varžovui atsipalaiduoti. Ką Vasiliauskas turėtų daryti? Nu, turi jis tų momentų agresijos kovos metu, bet turėtų šiek tiek daugiau dadėti smūgių. Ne vieną du smūgius, o šiek tiek ilgesnę kombinaciją padaryti. Ko gero, tą ir Jurginas pasakys jam šiuo metu. O greičiausiai pamatysime, kaip Osvaldas, na, pridės šiek tiek greičio ir suaktyvins savo kovą, nes, na, nebent planas yra apšilti su visais trimis raundais prieš finalą, galbūt taip yra viskas sudėliota. Nes mes Fedorovičiu esame pripratę matyti šiek tiek žaibiškesnį ir laukiškiau nusteikusi. Labai įdomu žodis. Aš sutinku su tai, man tai ir puikiai suprantu, ką tu nori pasakyti ir kažkiek to laukiškumo kaip ir matėme, bet tvardėsi. Nes ko gero, jeigu čia būtų treniruotės paringas, tai būtų ir pamatytume daug įdomesnių smūgių ir daug Fedorovičius yra vienas iš tų, kurių arsenalas greičiausiai yra vienas didžiausių. Tas arsenalas, kurį jisai pademonstruoja kovos metu. Antrasis raundas. Ir kur kas aktyvesnis atrodo Fedorovičiaus spaudimas, bent jau pirmosiomis sekundėmis. Vasiliauskui galbūt nereikėtų suteikti tų akimirkų, kuomet Osvaldas tiesiog, na, turi laiko pagalvoti, ką čia nuveikus ir kaip užpulti savo priešininką. Čia prie tinklo Vasiliauskas sugebėjo pabėgti į dešinę. Būtent, man tai, ta prasme, tiesiog reikia daugiau šiek tiek judėti, kampus keisti, nes stovi priešai savo varžovą ir leidžia savo sugerti visus tos smūgius. Tai tik laiko klausimas, kuris smūgis bus galutinis. Mes tiesiog matome, kaip Fedorovičius, na, tiesiog galvoja ir turi pasirinkimą, jisai renkasi, ką dabar padaryti. Jisai mato spragas gynyboje pas priešininką, tačiau jisai renkasi, jis turi pasirinkimą, jisai turi ilgą tą nusitaikymo laikotarpį. Vasiliauskas išmeta, taip, dabar išmeta kontrataką, tačiau pats dar nesukūrė ne vienos atakos, kuri galėtų bent jau išgazdinti Fedorovičių, kuris, na, tiesiog eina į priekį, išmetinėja. Smūgius, taip, kombinacijomis dirba, bet tarp smūgių yra tikrai dideli tarpai. Labai dideli ir, va, kaip ir sakai, man tai Jonas turėtų pasinaudoti tais tarpais ir kažkokį atsaką parodyti. Bet jis leidžia savo varžovui dar pagalvoti, kokį čia įdomesnį smūgį sutrenkus. Ir Fedorovičius visiškai nespaudžia. Dabar prie tinklo buvo situacija greičiausiai, kai galėjo Fedorovičius tiesiog, ta prasme, galbūt priversti priešininką atsiklaupti. Čia pataikyta kiek žemiau, taip. Duos šiek tiek laiko teisėjas, kad atsigautų Oskaras. Mano akimis Oskaras atrodo taip, kaip kiekvienas sportininkas norėtų su kokiu nustatymu eiti į varžybas. Visiškai atsipalaidavęs, jaustis kaip treniruotė. Ir tą ir matome. Toks jausmas lyg Oskarui čia yra tiesiog treniruotės lengvas šparingas šiuo metu. Labai neblogas smūgis iš apsukimo. Ir čia buvo pakilęs, kuriam laikui tempas. Dešinė ranka tiesiog į mūrio Fedorovičius. Smūgis buvo. Reikia pagirti ir Joną Vasiliauską, tikrai smūgį vaikinas gali sugerti.
Tačiau vienas klausimas, Tigranai, ar reikia jos gerti? Dabar, jeigu taip ir tęsis toliau, aš nežinau, galbūt reikėtų kartais ir įsikišti teisėjui, matant, kad na, gražos niekas neduoda, o Osvaldas tiesiog muša. Šiuo atveju ne kiek teisėjų mano akimės, bet kiek jau treneris turėtų išanalizuoti ir tiesiog tausoti sveikatą savo sportininko ir nebeleisti jau gal tęsti to trečio raundo. Nes jeigu 10-8 raundas yra skaičiuojamas su knockdownu, tai... Baigėsi antrasis raundas. Gerai, kad jisai baigėsi, nes Vasiliauskas jau net nesugebėjo pabėgti nuo tinklo ir trauktis į šoną. Nors treneriai tą labai labai garsiai rekomendavo. Trečiasis raundas, atvirai pasakysiu, gali vėliau visi sakyti, ką nori, bet aš nemanau, kad jo reikia Jonui Vasiliauskui. Aš tam visiškai sutinku, Matai. Aš tam visiškai sutinku. Kartais tiesiog reikia apie sportininkų sveikatos pagalvoti. Nepamirštam, kad čia yra žmonės ir ta prasme niekas nenori tris raundus pastoviai sugerinėti smūgius. Reikia pagalvoti apie sportininko karjerą, apie ilgą atviškumą jo. Ilgai nesitestų tokie dalykai. Bet panašu, kad treneris Jurginas nesiruošia stabdyti šitos kovos, tai vėlgi mes nesame teisėjai, bet mano akimis Vasiliauskui šitas raundas arba nokautuoti savo priešininką, arba pralaimėti kovą. Egzaminas praktika. Egzaminas arba praktika. Fedorovičius kol kas turi puikų apšilimą prieš greičiausiai, galbūt užbėgs įvykiams už akių, bet finaliniai kovai su Vakariu Didika. Taip, ir galbūt gerai, kad jis per daug agresijos nerodo ir kažkiek santūrumo parodo, nes vis tiek, jeigu aklai tu pulsi visą laiką, nežinia, kada tu gali lemtingą smūgį atsaką prasileisti ir kada tau gali baigtis kova. Tai, labai santūriai ir gan gražiai kovoja Osvaldas, galiu pasakyti. Trečiasis raundas apsikabino. Kovotojai taip išreikšdami vienas kitam pagarbą ir padėka už tai, kad ši kova vyksta. O dabar Vasiliauskas pademonstruoti gali tai, ką turbūt pademonstravo gruodžio mėnesį. Ta charakterį, kurio galbūt niekas jo nesitikėjo, kuomet jisai žengė į finalą, nors jam ten galbūt ir nepriklausė būti. Šiek tiek daugiau agresijos rodo. Osvaldas kažkom nepatenkintas, ar smūgis į pakaušį buvo. Bet kaip ir viskas gerai. Vasiliauskas pyris. Labai nebloga priekinė ranka buvo ką tik Osvaldo. Čia ir dešinė. Daugiau agresijos rodo Vasiliauskas, bet žiūrint į tai, kad jis pralašinėja šią kovą, jis turėtų dvigubai daugiau rodyti agresiją. Sakė kairių smūgių ir pajuto tą smūgį iš kelio. Ir dabar nori užbaigti Osvaldas. Bet vėlgi, kaip ir matome, ne, atrodo, galėtų jau dadėti šiek tiek užbaigti. Čia vienas gražiausių epizodų, kurį šiandien kol kas matėme. Išvertus iš anglų kalbos dviračio spyris vadinasi šitos smūgius. Pats Fedorovičius leidžia atsitraukti nuo tinklo savo priešininkui. Nu, čia jau turėtų teisėjas jau galimai įsiterpti šitą kovą, nes labai daug smūgių be gynybos buvo atsakyti. Galbūt turėtų, kaip ir prieš tai kalbėjome, įsiterpti jau ir treneriai. Tikrai... Oi, labai neblogas smūgis ir tikrai pajuto. Oi. Knockdownas. Nu, man tai laiko klausimas buvo. Ta prasme, kiek vienas atletas gali sugerti smūgių per vieną kovą? Greičiausiai viskas. Ir tęsiama kova, nors atrodo vienu metu Saulius Šeškevičius norėjo stabdyti kovą. Labai neblogai šiai pastiko Jonas, bet... Čia... Knockdownas paskaičiuojamas. 40 sekundžių. Neleidžia nei kiek atsipalaiduoti Osvaldą savo varžovui. Nu jau viskas, jau derėtų, jau derėjo prieš pirmą knockdowną tai daryti. 4, 5, 6, 7, 8.
Leidžia Saulius Šiškevičius tęsti kovą. Aš ten sutiksiu, Mantai. Galbūt kontroversiškai mes dabar skambam, bet nu, ar paskutinio šitas 20 sekundžių verti to? Verti tų smūgių, ką dabar Jonas sugerinėja. Čekelis ir ne, dėl to galbūt ir nereikia leisti po dviejų knockdownų žmogui tęsti kovą, kuomet jisai tiesiog jau aplinkoj na, nesiorientuoja taip, kaip tu orientavosi prieš kovą. Čia kova nutraukiama. Surprizo nėra, nu, klausimas tik tais, kodėl anksčiau jinai nebuvo nutraukta. Nu, bet vėl... Fedorovičius prieina, iš karto apskabina savo priešininką. Sportinis etiketas, sportinis mandagumas, visada gražu į tai žiūrėti. Ir mes turime kažkieno dantį narve. Ir ko gero, tai bus Jono Vasiliausko. Wow, wow. Wow. Nu, pirmi du pusfinaliai tikrai, tikrai įspūdingi, galiu pasakyti. Tikėkime, kad finalas bus toks pat įspūdingas. Ir štai tas dantis, apie kurį ir kalbėjome, kurį pastebėjo Osvaldas Fedorovičius ir žodis Ignui Grinevičiui. Kovos nugalėtojas, the winner of the fight by KO, Osvaldas Fedorovič. Apdovanojimą ir laimėjusiam ir pralaimėjusiam kovotojui teikia Sapiens projektų vykdymo vadovas, mokslo daktaras Artūras Sujeta. Osvaldas Fedorovičius šios kovos laimėtojas mūsų ekranuose. Jam įteikiamas kovos laimėtojo čekis. Ir priminsiu, kad finale Osvaldas susitiks su Vakariu Didika, kuris savo kovą baigė pirmajame raunde. Dabar visiškai netrukus priminsiu, kad jokių pertraukėlių, jokių užkandžių dabar mums nereikia. Visiškai netrukus Matas Pultaražinskas ir Aleksis Ložo. Nevaržumais. Sapiens Sporte kolagenas. Sapiens.lt. Top Sport. Kazino lošimo automatai. Top Sport. Antonio Perry. Top Sport. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nu, gerai, okay. Kągi, po pirmųjų dviejų prelims, kovotojas Saulius Šeškevičius iš ringo išėjo nešinas vienu iš kovotojų dantimi. Bet pasiruoškim mūsų super kovai. Let's get ready for the super fight. 69 kg svorio kategorija. 69 kg weight category. Aleksis Ložuva. Kit žvėris. Ir manau, šį kartą mes neturėsime problemų ištarti atleto iš prancūzo pavardę, kadangi repetavome prieš anadą renginį, man tai kaip... Tik repetavome, tačiau kelis kartus aš netgi ištariau ją neteisingai, tačiau, na, prancūzų kalba taip reikalauja
turbūt įgūdžių ir daug praktikos, Alexis Lojoa, mūsų ekranuose, taip, mums puikiai pažįstamas kovotojas, 24 metų, kuris jau atstovėjo UTMA narve 3 raundus su Deividu Danyla. Taip, ir noriu iš karto išreikšti pagarbą sportininkui iš Prancūzijos. Ta prasme, išbandymas po išbandymo, turnyras po turnyro ir tikrai nepasakyčiau, kad Matas Pultaražinskas daugom nusileidžia Deividui Danylai, galbūt ir nieko. Ir pagarba jam, kad jis išeina kovoti prieš šitus Lietuvos kickbokso grandus. Matas Pultaražinskas, kuris iš šiandien netrukus taip pat pasirodys narve. Na, debiutas laukia jūtimiai organizacijoje. Teko bendrauti prieš turnyrą, nusteikęs kuo puikiausiai. Taip, buvo kalbama labai daug apie kovą galima tarp Mato Pultaražinsko ir Deivido Danylos, tačiau Deividas Danyla gydosi dabar traumą. Ir čia tikrai apie tai, ką kalbėjai, didžiausia pagarba Prancūzijos kovotojui, kad vieną po kito jisai priema geriausius Lietuvos kickbokso kovotojus narve, juos egzaminuoja, aišku, egzaminuoja ir save. Ir kom dar norėčiau pagirti Lojoa, prisimenu, pirmą išėjimą buvo išsirinkęs gan neblogą dainą. Aš žinau, kad tu nusišazaminai. Aš ją tikrai nusišazaminau. Šiandien jis nusprendė prie klasikos grįžti ir tikrai pasirinkimas vėlgi 10/10. Matas Pultaražinskas. Nes čia matas, automatas, kai sustoji, tu su juo į ringą būna šakas. Matas, nes čia matas, automatas, greitai juda jo rankytės ir patinka tai mergytėms. Nes čia matas, automatas, žaibiško greitumo ir tiklumo aparatas. Nes čia matas, automatas, susitiksi jo teisme ir nepadės tau advokatas. Nepadės, gaila man tavęs išties. Nežinau, kaip stovint prieš matų, kad tu dabar jauties. Tau nervilties, emės drąsos tik tai iš praeities. Ir bėgi nuo minties, kad viskas pasibaigs, kol dar neprasidės. Įmeta gražių mergičių pasivaikščiotų po ringą, o lažybų punktai nuo prisijungimų stringa. Rodo visą salę šitą ženklą galingą, nes ateina žvėris į ringą. Nes čia matas, automatas, kai sustoji, tu su juo į ringą būna šachas. Matas, nes čia matas, automatas, greitai juda jo rankytės ir patinka tai mergytėms. Nes čia matas, automatas, žaibiško greitumo ir taiklumo aparatas. Nes čia matas, automatas, susitiksi jo teisme ir nepadės tau advokatas. Smūgiai skraido, bet jis nesibaido, atrodo, kad turi sulėtinto laiko. Pirmą tave nugali protų, antrą tave kankina be protų. Nori staigiai, nori dailiai, smūgis toks kaip durtų peiliai. Kelia vėjo kojite, jungia šviesą jo rankį. Nežinosi tu kodėl, tu sustoji su juo, o todėl. Nes diržiukas spaudžia šonus, atiduok. Matui jis labiau tinka ir labiau patinka. Pakeliam akis į ringą, šoka matas tango čia aistringa. Nes čia matas, automatas, kai sustoji tu su juo į ringą būna šachas. Matas, nes čia matas, automatas, greitai juda jo rankytės ir patinka tai mergytėms. Nes čia matas, automatas, žaibiško greitumo ir taiklumo aparatas. Nes čia matas, automatas, susitiksi jo teisme ir nepadės tau advokatas. Adomas Višniauskas išlydėjo Matą Pultaražinską į narvą. Čia vyresnis Prancūzijos kovotojas, ūgiai identiški. Kiek sunkesnis šį vakarą Matas Pultaražinskas? Mėlynajame narvo kampe, blue corner, 1 m 78 cm and the same reach, 24 years of age, 24 wins and 8 losses. From Club Comé Muay Thai, Normandy, France, Alexis Lojoa. Raudonajame narvo kampe, red corner, 1 m 78 cm, 1 m 78 cm, 1 m 84 cm reach,
22 years of age, 10 wins, 1 draw, and 1 loss. From Titanas Gym, Matas Pultarazinskas! Kova vyks pagal kickbokso taisyklės, 3 raundus po 3 minutes. Kickboxing rules, 3 rounds, 3 minutes each. Kovai teisėjauja the referee of the fight, Robertas Šiuška. Fighters, shake the hands, follow my command, okay? Ko mane žavi Ložua, tai jo deginantis žvilgsnis. Visada, nesvarbu prieš ką stovi. Visą laiką prancūzas nusteikęs tik vienam dalykui – kovai. Jokios emocijos visiškai prieš kovą ir kovos metu. Pirmasis raundas. Matas iš karto narvo centrą užsiema. Bet kovotojai čia daugiau su patirtim yra, tai šiek tiek žvalgybos, ko gero bus. Patikrino. Labai nebloga vietų kombinacija iš mato. Ne, blogai pasitiko Matas, tikrai vienas du kombinacija. Bandė praspirti ir girdėm iš jo kampo, kad aukštų smūgių iš karto gal nesmūgiotų kol kas. Nuložu, dešinė. Ir čia Robertui Šiuškai tenka išskirti klinčą. Priekinė ranka išmato. Šiaip labai įdomiai buvo gera pozicija, užsiėmęs narvo centrą ir dabar atidavė ją varžovui ir tiesiog juda nori dirbti antrų numerių. Matas Pultarazinskas. Bando ištemti savo varžovą, bando ištraukti smūgius, kad galėtų permušti. Pasižiūrėjo į savo trenerius Matas Pultarazinskas. Gali būti, kad pradinis planas A. Galbūt neveikia tai, kas buvo suplanuota prancūzui. Nu ir po praeito renginio teko tiek su Deividu kalbėti, tiek su jo kampe buvusiais Nauriu ir Herkulu Kašiūnu. Ir visi pasakė, labai neparankus priešininkas yra Ložua. Kovos pasaulyje tiesiog tai būna. Galbūt priešininkas ir ne stipriausias, ir ne techniškiausias, bet jeigu jis tau tiesiog yra nepatogus, tai kova irgi gali būti sudėtingesnė vien dėl to. Ir galimai, kaip ir sakė man, tai kad planas A neatrodo įgyvenimas dėl to, būtent dėl to, kad nesitikėjo tokios kovos Matos, kuri dabar vyksta. Ložos vyris dešinė ir prie tinklo prispaustas Pultarazinskas. Gražinami kovotojai į narvo vidurį. Keturiasdešimt sekundžių iki pirmojo raundo pabaigos. Matėm smūgį kojas, stipresnė gavo Matas. Dar vienas persiūrimas, kad jokio klinčio. Techniniai sklandumai ką tik buvo. Labai neblogai pastiko su priekinio šoninė Matas ir turėtų šiek tiek jau dabar pratesti. Labai daug jis laisvumo duoda savo varžovui. Ir vėl į klinčiai įsiglėbė abu kovotojai. Ir paskutinės raundo sekundės. End of round one. Apylygus raundas, bet jeigu man tektų kažkam duoti pergalį iš to raundo, ko gero aš ją atiduočiau prancūzui. Šiek tiek daugiau aktyvumo trūksta iš mato, galbūt mes tai pamatysim antram, trečiam raunde, galbūt tokią taktiką sudėliojo jam Titano treneriai. Laukiame antro raundo ir bus matyti. Здорово.
laimėjo trukus antrasis raundas ir pirmąjį Matas Pultaražinskas pralaimėjo. Robertas Šiuška dar kartelį primena, kad klinčio mažiausiai nori matyti. Ne kiek klinčio, kiek smūgių klinčio metu, kadangi čia ne muaitai ir čia neleidžiami smūgiai iš klinčio. Nu, vienas, du. Ir tik buvo įspėti kovotojai ir iš karto tai ir daro. O labai neblogai prasmugiojo kombinacijai korpusą, Matas. Ir galimai turėtų jis padažninti va būtent šitus smūgius, kadangi prancūzas labai aukštai rankas laiko ir korpusas lieka atviras. Tai turėtų tikrai dažniau smūgioti korpusą, Matas, jeigu nori antrą raundą laimėti. Ir vienas turbūt iš pagrindinių patarimų iš Marijaus Misiūno, Pultaražinsko trenerio, smagiai boksuokis. Tiesiog taip, Pultaražinskas turi pajausti tą malonumą, kurį, na, matydavome tikrai ankstesnėse jo kovose, ką jis sugebėdavo daryti savo rankomis. Tikrai taip, bet kol kas labai smagiai keičiasi smūgiais abu kovotojai. Tiek vienas kontratakoja, tiek kitas. Labai neblogas smūgis į korpusą buvo išlažuoja. Bet galiu pagirti, Matą labai puikiai jaučia narvą ir labai puikiai valdo savo poziciją narvę šiuo metu. Nepasiekia dabar lažuoja. Ir tikrai matom panašumą, kaip ir praeitoj kovoj, per daug laisvės, per daug laiko savo varžovui duoda Matas, turėtų, oi, labai neblogai pasitiko, pajuto prancūzas tą smūgį. Dar daugiau agresijos ir aktyvumo norėtųsi iš Mato, va būtent, va šitų dalykų dar daugiau norėtųsi. Lažuo atrodo patiko. Labai kovingai nusteikęs Lažuo. Spyris į koją. Ui. Ir labai neblogai, labai neblogai. Dvigubo kombinacija buvo tos pačios rankos. Dažnumo, dar dažniau reikėtų Matu inicijuoti atakas. 30 sekundžių iki antrojo raundo pabaigos. 30 sekundžių. Pasiekė šoninis smūgis, dabar išmato lapos, dabar prancūzo pasiekė. Dešimt sekundžių, ar pamatysim kažką, labai neblogas smūgis iš viršaus buvo iš prancūzo. Baisiausia tai, ką aš matau, tai Pultaražinsko nuovargį. Taip, taip, jis jau matėsi net pirmo raundo durie, bet dabar jis žymiai geriau matosi. O Lažuo atrodo pasidaręs apšilimą. Ir atrodo, Lažuo, mes kalbėjome apie tą nepatogumą, dar kažką savo priešininkui. Lažuo greičiausiai vienas iš tų nepatogumų, kad jisai atrodo niekada nepavargs. Su Deividu Danyla, kuris, na, kas jau kas, bet Deividas tikrai moka spausti, moka, ta prasme, neleisti atsikvėpti savo priešininkui. Jisai atstovėjo. Matas, kaip ir Tigranai sakėjai, leidžia Lažuo užsitaisyti, taip pat pagalvoti, galbūt prisitaikyti arba netgi pagauti ant to judesio, kurį atlieka Pultaražinskas. Tai, Mantai, nes jeigu pastebėsi, ta prasme, į kiekvieną Mato smūgį prancūzas suleisdavo atgal bent jau 2-3 smūgius atsako. Ir tokioj kovoj prieš tokio aukšto lygio kovotoje, nu, fizinis pasiruošimas turi būti pikų pikę, jeigu tu nori ją laimėti. Trečiasis raundas, pirmus du laimėjo prancūzas. Taigi laikas įjungti Mato automato režimą, jeigu Pultaražinskas galvoja apie pergalę šioje kovoje. Variantas į korpusą tikrai geras, tik tai per retas. Tikrai taip, tikrai per retas. Visiškai sutinku. Va,
Ir va, dabar labai gerai būtų. Ir artimesnė distancija Matui būtų parankesnė, kadangi priešinko rankos ilgesnės ir priešinkas pats yra aukštesnės. Ir tik tuo metu smūgiai į korpusą bus vykę ir parodys rezultatą. Bet vėl, kaip ir matom, kiekvieną Mato smūgį prancūzas atsako bent dviejais, trejais smūgiais. Ir labai gražiai miksuoja smūgiais ranka bei koja. Ir ragina dabar prancūzas, kad Matas jį prispaustų prie narvo krašto, bet Matas susilaikė nuo agresijos. Labai atsipalaidavęs jaučiasi, labai neblogas šoninis buvo iš kairės rankos pas prancūzą. Vėlgi, ką ir matom, neduoda atsipalaiduoti Matui. Ir ragina treneriai Mato Pultražinsko, kad greičiau prasmugiautų kombinacijas, nes greitis dabar irgi jau skiriasi abiejų kovotų. Į pusę. Trečiasis raundas. Labai gražios kontratakos iš prancūzo, galiu tikrai paminėti. Neleidžia atsipalaiduoti ir labai net gražu pastebėti, kad kaitelioja smūgius. Kad po kiekvienos kombinacijos smūgis į korpusą, iš kojos arba į koją būtinai pasieka visą laiką. Kaip ir čia dabar pamatėme. Nėra laiko Pultaražinskui vaikščioti po narvą. Mažiau negu minutę lieka iki kovos pabaigos. Tačiau taip. Lažuas pastai greičiausiai suveikia. Šiandien jis apžaidžia. Kol kas bent jau Mato Pultaražinską. Tačiau jeigu viskas baigsis taip, kaip dabar matome, greičiausiai aš oficialiai sakau, kad Mato automato mes šiandien narve nepamatėme. Nepamatėme. Galbūt buvo vaizdai Mato pistoleto, bet būtent automato šiandien nepamatėme mes. 25 sekundės. Ir matome, kaip Lažuo žaidžia. Tik tai pradeda Pultaražinskas eiti į priekį, Lažuo iš karto kersa ir neleidžia net judėti į priekį Pultaražinskui. Ir neduoda nei sekundėje atsipalaiduoti. Kiekvieną smūgį po milisekundės iš karto atsaką iš prancūzo pamatom. Ir tai yra viskas. Baigėsi kova, čia dar taip, Matas Pultaražinskas apie smūgius po gongo. Nu, būna kartais, kad kovotojai tos ekstazės būsenoj negirdi, net atrodo garsiausio gongo. Nereikia dėl to pykti, tai čia yra sportas ir labai gaila, bet karts nuo karto tokie dalykai įvyksta. Čia laukiame oficialaus teisėjų verdikto, tačiau... Nu, vėlgi, nesame mes teisėjai, bet nu... Kai, nevesdų, tai baizdėjai. Jeigu žiūrovai matėte tą pačią kovą kaip ir mes, nu tai galim, ko gero tikrai prancūzas šią kovą laimėjo. Kovos nugalėtojas, the winner of the fight, Alexis Lažuo. Alexis Lažuo skelbiamas oficialiai šios kovos laimėtojo. Čia apskabinimai, trumpi pokalbiai apie tai, kas įvyko. Nugalėtoja apdovanoja Europos čempionas, Lietuvos krepšinio legenda Giedrius Gustas. Kiek apkarto UTMA debiutas Matui Pultaražinskui. Tačiau, galime pasakyti vieną dalyką. Matui kol kas 22 ir pamokos dar tik tai prasideda galbūt karjeroje. Tikrai taip. Čia atsiminimai nuotraukos ir netrukus išgirsime kovos laimėtojo interviu. Tiesiai iš narvo. Alexis, congratulations. Great fight. What were the keys? I'm happy, very happy. Big organization. I want to say thanks all people Lithuanian. Good fighter, big respect. I love this, you know. When I born, I fight. I love fight. Come on, every fighter, fight with me. Me with happy, okay, I fight everybody. What's next? You're coming back.
I don't know. Up to you. We hope so. We hope so. I want rematch of Danila, my friend. I want rematch. Danila, I like Danila. I love. But I love fight. I want rematch with Danila. I hope. Okay, Конус will be waiting for that. Congratulations again. Alexis Lojua kalbėjo apie tai, noriu. Myli Lietuvą, myli Kauną, jam patinka čia kovoti. Ir su Deividu Danila norėtų dar kartelį susiremti UTMA narve. Mes netrukus keliausim toliau. Iš esu taip, tai, ką kalbėjo. Lojua, tai, kad jisai myli, jam patinka Deividas Danila, tačiau norėtų revanšo. To revanšo jis norėjo tik tai pirmąjį kartą įžengęs iš narvo, tuomet galbūt nesutiko su teisėjų verdiktu. Tuomet buvo daug diskusijų, kalbėjo su kiekvienu teisėju, Alexis Lojua. Ir visiškai suprantamas tas jo noras pabandyti dar kartą. Ir aš būčiau visom keturiom už. Na, aš galiu pasakyti, man tai yra muzika, mano ausim, kai išgirsti, kad atletas yra toksai alkanas, kuriam tiesiog patinka kovoti ir kuris nieko daugiau kito nepasiruošia daryti, kaip kovoti prieš bet ką visus visur. Ir vėlgi, norėti revanšo su Deividu Danila, nu, man tai sutik, ne kiekvienas sportininkas Lietuvoje pasiryštų tokiam iššūkiui. Sveikiname, sveikiname Antuano Lojua. Tikrai, tikrai buvo pasiruošęs šiandien ir geresnis sportininkas. Kazinų lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. UTMA narve atėjo metas debiutuoti boksui. Kova, kuri buvo paskelbta tik vakar. The Clash. 85 kg svorio kategorija. Pasitikite. Dominikas Dirgstys. Neslėkime to fakto, kad tikrai visi to laukia. Dominikas Dirgstys sugrįžta į UTMA narvą šį kartą pagal bokso taisyklės. Kaip Ignas ir minėjo, apie šią kovą buvo paskelbta tik vakar. Tačiau, kaip Dominikas pats minėjo, pamatęs spaudos konferenciją, tiesiog užvirė noras kopti į narvą.
Labai buvo greitai suorganizuotas, surastas jam priešininkas. Šį kartą jis atvyko iš Latvijos, Artūras Leisans. Tekia stebėti abiejų kovotojų kovas. Abu kovotojai, eidami kovoti, tikrai nori tiek priešai save, tiek priešai savo žiūrovus parodyti šou ir tikrai bus nusiteikę kovas užbaigti anksčiau laiko. Labai įdomu, labai smagu šiaip pamatyti Dominiką Dirkštį, kai jis pasiruošęs kovoti bet kada, bet kokiu laiku, bet kur ir su bet kokiu kovotoju. Kaip ir matom, nuotaikos pasi yra gan neblogos. Ir jeigu jis parodys bent pusę to, ką parodė per paskutinę savo kovą, tai mūsų tikrai laukia labai įdomi kova. Ir greičiausiai reikėtų Dominikui Dirkščiui padėkoti už primintą tai, kas jau galbūt buvo kažkiek pamiršta, Marijono Mikutavičiaus 3 milijonus. Aš dabar tiesiog susimašiau, kada paskutinį kartą tai esu girdėjęs. Ko gero, kas kartą, kai Kauno Žalgiris laimė Eurolygoje žaidimą. Bent jau čia mano akimis ir mano ausim. Norėčiau perduoti linkėjimus Eimantui Stanioniui, kuris ko gero stebi mūsų varžybas. Tituluočiausias boksininkas Lietuvoje, kurio, kad ir kaip bebūtų gaila, ateinanti kova buvo nutraukta dėl čempiono diržo, bet nieko. Susirašinėjau su Eimantu, nuotaikos gal šiek tiek ir liūdnos, bet abu sutikom su to, kad čia yra kovos pasaulis ir kad kova gali neįvykti, tai čia tiesiog rutininis dalykas. Tai tikėkime, kad ta kova bus greitai atkelta ir mes ją pamatysime. Dar kartą linkėjimą Eimantui Stanioniui. Artūras Leisans. They say your brain's gonna scream when you sleep. So they say in the sleep state, the brain thinks much more visually and intuitively. Dominikas Dirkštys jau laukia savo priešininko būsimo. As dream chasers, we accomplish that while away. Turn everything up a little bit in the head, boss. Artūras Leisans mūsų ekranuose. Tiems, kas nežino, greičiausiai reikia pasakyti, kad Artūras Leisans į Narvą kyla po to, kai nukautavo Vitoldą Jagielą kovoje dėl čempiono diržo. Taip, tai vakar buvo didelė bomba, tai buvo staigmena visiems, kad labai didelės organizacijos čempionas pasirodys kitos organizacijos Narve ir greičiausiai surizikuos prarasti tą diržą, kurį turi toje didelėje organizacijoje, ar ne? Kalbėkime tiesiai šviesiai. Artūras Leisans šiandien turi daug ką prarasti. Dominikas Dirkštys šiandien gali tiesiog dar kartelį pasilinksminti Narve. Tikrai taip. Labai liūdna, kad tokia kibroštai būna tarp Lietuvos kovos menų federacijų, kad kovotojai neturi laisvės kovoti, kur nori ir kada nori. Bet tikėkime, kad netolimai ateitėje visą tai pasikeis, bet kol kas yra kaip yra. Vėlgi, pagarba ir tik dėkingumas abiem sportininkams, ypač atletui iš Latvijos, kad šiandien atėjo ir nusprendė parodyti mums gražią kovą. Latvijos kovotojas jau taip pat Narve sumušo piršinimis tiek su Dominiku Dirkščiu, tiek su Jūnu Grinevičium, tiek su Sauliu Šeškevičiumi, kuris teisėjaus šiai kovai. Čia mūsų ekranuose taip Dominikui Dirkščiui, priminsiu, dar tik 21 metai už savo priešininką. Šiandien jisai aukštesnis 13 cm, svorio kategorija numatyta 85, plus minus 1 kg į vieną į kitą pusę. Tojaus viskas prasidės ir viską pamatysime savo akimis. Mėlynasis Narvo kampas. Blue corner. 1 meter 93 centimeters. 1 meter 95 centimeter reach. 21 years of age. 3 wins, no losses. From Muay Thai Imperia. Dominikas Dirkštys.
Raudonajame narvo kampe, red corner, 1 meter 80 centimeters reach, 25 years of age, no record in boxing so far, from MMA Bauska, Artur Zleisans. Kova vyks pagal bokso taisyklės, 3 raundus po 3 minutės. Boxing rules, 3 rounds, 3 minutes each. Kovai teisėjauja the referee of the fight, Saulius Šeškevičius. Boksers! Kviečiame. Norėtų įsisakyti boksininkai, tačiau šiandien tai boksininkai, tačiau gali būti ir kovotojai, kadangi boksas tikrai nėra pagrindinė bazė. Nei vieno, nei kito sportininko. Sulaukia labai įdomių. Net tokia karšta tūkite kitai. Ir pirmasis raundas. Like sumedam greitai zalavai nezorai. Žiūrinėjasi. Daug ieško spragų. Labai neblogas užėjimas buvo. Ir čia neblogai permušinė. Dominikas tą pačią agresiją atsakė. Labai pavojingai yra dešinė. Arturo Leisens ranka. Ir Dominikas kviečia savo varžovą, kad dar prasmugiotų. Neblogas smūgis iš priekinės rankos buvo pas Leisensą. Va, kaip turėtų dirbti žemesnis kovotojas, daug judėti ir laukti savo akimirkos šturmui. Ką dabar mums demonstruoja Leisensas? Labai neblogai permušė. Ojojoj, pajuto tą smūgį Dominikas Dirkštys. Nu, kovotojai laisvę savo rankom davė labai ganėtinai anksti. Dominikui derėtų šiek tiek aukščiau tas rankas pakelti, nes tą dešinę ranką iš šono jis jau prasileido ne vieną kartą. Dirstys greičiausiai. Čia prisiminė, arba užsimiršo, kad ne MMA taisyklėmis vyksta kova. Labai neblogas smūgis į korpusą ir Dominikas yra žinomas iš tos kairės rankos į korpusą. Tikrai teko matyti, kaip jis pasiunčia ne vieną varžovą į knockdowną ir į knockoutą iš to smūgio. Ir vėl mes jį pamatome labai gerai. Reikia saugotis Leisenso dešinės, na, žinome, kuo visa tai gali baigtis. Ieško Dirkstys kepenų savo stipriojoje pusėje visą laiką. Noriu būti Dominikas. Norėčiau pažymėti, kaip gerai girdisi Leisenso smūgiai ir ar mes nuovargį matome pas Leisenso taip? Aš manau, kad Dirkščio planas toks ir buvo permušti kvėpavimą ir tiesiog nenustoti. Tai, ką gali daryti Dominikas, tai dirbti rankomis nuolat. Nepamiršime, kad bet kuris iš tų smūgių į korpusą tiesiog išmuša tavo kvėpavimą, sutrikdo visą tavo planą. Tu gali turėti planą, tačiau vėliau, na, tiesiog tau pritrūksta degonies, tu nesiorientuoji, jeigu tave spaudžia Dominikas Dirkstys, tu gali įkliūti į didelę duobę. 15 sekundžių lieka iki pirmojo raundo pabaigos. Ir vis kovotojas iš Latvijos užmiršta, kad čia kova ne pagal MMA taisyklės. Ir sunkiai vaikšto jau Leisenso rankos. Smūgis buvo iš Dirkščio, oi, sidengęs. Ir čia gongas išgelbė Artūrą Leiseną, būtent gongas. Tačiau dar vienas pastebėjimas tiems, kas mėgsta simboliką. Liūtas prieš tigrą. Taip, tikrai būtų smagu tai pamatyti, jeigu tai būtų galbūt animacinis filmukas arba fantastinis filmas. Tačiau taip, pas Dominiką Dirbs išatviruotas liūtas, pas Artūrą Leiseną tiek priekyje, tiek ant nugaros yra tigras. Galiu pasakyti, labai mane stebina Dominikas Dirkštys, ta prasme, kova buvo laukinė, aš nebijosiu to žodžio, ta prasme, smūgiai. Pripažinkime tą dalyką, kad Artūras Leisenas tiesiog yra laukinis ir tikrai turi tą laukinę dešinį. Tikrai taip. Jeigu jis pajungia visą tai į kombinaciją, tai toksai gali būti mirtinas užtaisas, tačiau Dominikas Dirkštys išgyveno 3 minutės. Dabar Artūras Leisenas sėdi narvo kampe ir matėme, kad ištvermės bakelis
Jau toj garais važiuosim, ne kuro, o tiesiog galimai garais. Galimai kuro lemputė jau bus užsidegusi pas Leisensą. Antrasis raundas. Sumuša pirštinėmis kovotojai. Toliau. Leisenas ieško spragų Dominiko Dirkščio gynybui. Visiškai ramus. Dirkstys. Ui. Labai neblogas smūgis buvo. Ir vėl matome tai, ką matome. Svarbiausia atsilaikyti ir palaukti, kuomet pabandys Leisenas tiesiog grįžti į stovėsiną ir pažiūrėti, kiek tuomet tos jėgos turėsi savo rankose. Aš esu apšalęs, kokius smūgius šiandien sugėrė Dominikas Dirkštys. Wow. Tiesiog wow. Medžioja Dirkstys. Spaudžia. Nuolat Leisenas, na, tiesiog pargriaut norėtų savo priešininką. Nu, jau galime skaičiuoti, kad smūgių skaičius mažėja ir iškart po jų klinčas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jau kvepavimas siekia jau savo limitą. O tai yra labai blogai atletui iš Latvijos, kadangi liko dar 2 minutės šiame raunde. Čia Saulius Šeškevičius paprašė, kiek mažiau Dominiką Dirkstį kalbėti. Ir štai ką darė Dirkstys, štai ką darė antrajame raunde Dominikas Dirkstys. Turėjo dar mums porą žodžių Leisenui smūgiuoti tuos laukinius smūgius. Dominikas tiesiog veda kovo ten, kur jinai dabar greičiausiai reis. Dar laukiniai smūgiai nuo Leiseno. Ir Dominikas šį kartą nenori jos sverti ir iš karto smūgioja pats. Ir čia kelmės ėmėmė teisingas. Ir čia atgrės turbūt, nežinau, galbūt kaip į tai pažiūrės teisėjai. Tačiau... Nu, jau tai įvyko ne vieną kartą. Kovotojas buvo įspėtas ir... Tačiau čia jisai tęsė veiksmą pargriovų savo priešininką. Tikrai taip. Ir jau... Dabar žinai, nori pasilsėti, turėsi minutę, ten galėsi pagulėti savo kampe. Ir jau nebūčiau kaltinęs Saulius Šiškevičiaus, jeigu jis jau būtų atėmęs tašką iš kovotojo iš Latvijos. Čia į korpusą Dominikas Dirkstys. Leisens bando sakyti, tačiau akis jau atrodo fokusuoja ganėtinai tai krenta Leisens. Dominikas Dirkstys iš didus grįžta į savo narvo kampą. Wow. 8. Dominikas Dirkstys turi 25 sekundės, jeigu nori šią kovą baigti dabar. 10. Ir dar. Leisens. Bando dar Leisens atsakyti. Čia tai bent. Artūras Leisens. Čia tai kova. Va čia tai kova, mėly žiūrovai. Paskutinės raundos sekundės. Uai! Krenta ant grindų Dominikas Dirkstys. Raundas dar nesibaigė ir tai yra viskas. Sunkiai kvėpuoja Leisens. Žiauriai. Sveikinu visus, kas susirinko Kauno halėje, sveikinu visus, kas nusipirko transliaciją, nu, wow, kovas, kurias mes šiandien matome, gražu žiūrėti, gražu būti dalimi to. Ir aš dabar net nebejoju, kad dar pamatysime, kaip Artūras Leisens visiškai atrodo buvęs be jėgų, jis dar kartą sproks. Trečiajame raunde jisai dar sugebės sprogs. Kuo tai baigsis, niekas nežino, nes tie smūgiai tikrai yra galingi. Rankos stiprios, Dominikas Dirkstys tai prasileidžia. Tačiau... Iš kokio rezervo jis traukia tą energiją, tai aš neįsivaizduoju. Tiesiog, Dominikas Dirkstys jau narvo viduryje laukia savo priešininko. Ramina teisėjas Dominiką Dirkštį, turėtų ir nuraminti ir kovotą iš Latvijos, bet... Tačiau gražu žiūrėti į Dominiką, kuomet jisai tiesiog pats yra laimingas būdamas kovoje. Ta tokia genetika, kuri, nežinau, kaip susiformavo, ar jinai buvo paveldėta, ar kažkur ar tai sukūrė pats Dominikas Dirkstys, tai kai jisai
sukūrė Lietuvos kovinėms sporte, kai jisai perkelė tai į narvą ir ringą, na, tiesiog negali nesižavėti. Tikrai taip. Gali jį teisti daug kas už daugą, už pokalbius, už kalbas, už galbūt tą, na, atrodo pasikelimą, tačiau jisai kiekvieną kartą įrodo savo jėgą narve arba ringe. Taip, taip. Dar ir sugeba pasikalbėti, dar ir sugeba kalbėti su žiūrovais. Bam. Wow, tiesiog wow. Artūras Leisnas į priekį. Ir pajuto šonį, ir tai galimai bus skaičiuojamas dar vienas knockdownas. Ir MMA kova. Ne, Saulius Šeškevičius neleis to daryti. Šiandien taisyklės priminome ne tos. Oi, va taiko, Artūras Leisnas dešinė. Negalima sakyti, kad Artūras Leisnas tikrai nepataikė nei vieno smūgio. Dominika šiandien prasileido tikrai ne vieną smūgį, po kurio dar kiti kovotojai galima jau būtų nukritę. Bet pažiūrėkite į jį. Stovi šviežut, šviežutėlis ir žaidžia su savo varžovu. Perspėjo Saulius Šeškevičius, kad galbūt kitą kartą prieš žengiant į narvą reikės, na, žengiant į narvą pagal boks taisyklės, išgerti bilo, kad neužsimirštų. Pagal kokias taisyklės šį vakarą kovoja. Čia taip, Dominikas Dirgstys žaidžia su tigru, tačiau Leisnas pataiko. Pataiko Leisnas, tas ir yra svarbiausia, kad nėra taip, kad Dominikas smūgio neprasileido. Jis prasileido ne vieną smūgį, bet kaip jis toliau žaidžia atsipalaidavęs savo varžovų ir vėl tas pirminis smūgis į korpusą. Kaip gražu jį žiūrėti, galiu pasakyti. Ir Leisnas smūgis. Dominikas tarsi suteikė jam progą tą dešinį išmest. Ir šypsos jis toliau. Minutė. Ir Leisnas atrodo tiesiog, reikėjo tos minutinės pertraukėlės galbūt negu tos paskutinės minutės trečiajame raunde. Wow! Dominikas Dirgstys tiesiog. Bomba buvo vakar, o šiandien Dominikas Dirgstys bombarduoja narve. Saulius Šeškevičius prie Artūro Leisano. Sąmoningas kol kas Latvijos kovotojas. Wow. Ble, žiauriai seniai čia pizda, nachui. Kūro gerai čia. Žiūrėkite dar kartą kartojimą. Čia pakartojimas tai, kas vyko. Švarus tiesų smūgis. Wow. Ir krenta. Artūras Leisanas ant grindų. Zirga galva kaime miegi. Žaidimas. Dominikas Dirgstys. Galim skaičiuoti dabar neskaičiuoti, kiek Dominikas prasileido, kiek prasileido Artūras Leisanas, kiek Leisanas pataikė. Koks charakteris Artūro Leisano, tai tiesiog, po kiekvieno raundo mes jį nurašinėjom, tačiau jisai grįždavo, jisai grįžo ir į trečiai, jis ai, ne, kaip ten vyrtas to sakymą, zirga galva, ai ne, žiemos vakar įsilyt sniegį, zirga galva, ką ne niegi. Dešinė, labai tiksliai ir laiku. Tikras šaumenas, ta prasme, jis galėjo šią kovą pabaigti anksčiau laiko, tikrai jau gal net ir antro raundo vidury, bet jis laukia, jis būtent laukia to smūgio, kurį mes pamatėme, sveikiname Dominiką. Wow. Kovos nugalėtojas. The winner of the fight by knockout, Dominikas Dirgstys. Dominikas Dirgstys oficialiai skelbiamas šios kovos laimėtojų. Kovos nugalėtoja apdovanoja UTMA partnerių. Čia pagarba Artūro Leisonui, kuris, na, tiesiog vakar atvyko, pasirašė tai kovai. Tikrai taip, pagarba abiem kovotojams ir ačiū abiem kovotojams. Žinau, kad tau net klausimų nereikia. Ignas Grinevičius ir Dominikas Dirgstys. Viskas good, judam toliau. Pergalė dar vieną, sekantį mėnesį vėl kova. Tobulėjau, augo, aš dar jaunas, viskas prieš akis. Let's go. Ačiū tau, dar kartelį kovos nugalėtojas Dominikas Dirgstys, kuris nori dar vieną žodį pasakyti. Ir beje, aš čia kovoju boksu, kur čia visiškai ne mano technika, nes aš turiu traumą. Pamatysit sekantį kartą mane kickbokso kovoje, dvigubai baisesnis. Pašvilpkit garsiau. Lauksim. Yes, Artūs. Thank you, everybody. Thank you, everybody, for the support. Who is with me? He's with Blesenį, me. Kaip ir sakei, taip ir buvo. He's a tough boxer. He's a tough guy. But, Dirgstys, let's do MMA fight. Let's go. Let's run it. Let's go. Let's make a face-off. Come on, let's go. Artūrs, thank you for the great fight. Thank you for the great fight. Right now? Yeah. Can I say one thing? We can go rematch, but first
one win against my friend. Valskis, Dunauskas, doesn't matter. One win against my friend, I'm coming back for you. Good. Let's go. We have a deal. Gerai. Aplodismentai abiem kovotojams už nuostabią kovą. Artūras Laisans. Čia jau atrodo susiderinome Dirgstys, viską. O aš toj papasakosiu, dėl ko čia buvo susitarta. Artūras Laisans siūlė Dominikui Dirgščiui MMA kovą. Ir jis sutiko. Tada jai bus nugalėtas vienas iš jo draugų. Nesvarbu kuris. Tai pamatysim, kaip įvykiai vystysis toliau. O Artūras dėkoja Lietuvos publikai už palaikymą ir džiaugiasi galėdamas dalyvauti šioje kovoje. Priminsiu, kad į kvietimą Artūras atsiliepė viso labo per parą suorganizuota šita kova. Ir ji jau buvo tokia įspūdinga. Mes grįšim su dar daugiau įspūdingų kovų į UTMA Kaunas Prime. Lygiai 9. Likit įsijungę, o Kauno sporto halė keliauja gubernijos nealkoholiniam. All I wanna do is have a good day. What about you? What are the coolest sipping on the bay? Looking at the view. Living here was such a mistake. But it's not too late. Having a fun time, I get away. I already made my mind, yeah. But I swear no lies, it. I'll be leaving for Havana. Havana loves to party. Got the shots on Panorama. While driving my Bugatti. Let's get loaded in my Havana. Don't call the paparazzi. Whiskey, rum, vino, colada. Havana's in my body. Lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Tavo lošivai. Top sport. Ruletį. Top sport. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. I wanna feel alive, I made up my mind, yeah. Living here was such a mistake. I'm really loving this evening. I'm just imagining, or am I too high? Somehow I gotta be dreaming. One more time. I'll be leaving for Havana. Oh,
If someone told me that the world would end tonight, you could take all that I got for once, I wouldn't start a fight. You could have my liquor, take my dinner, take my fun, my birthday cake, my soul, my dog, take everything I love, but oh. Nu, čia dabar. Kurva dabar tai lauksiu. Здорово, блядь, бишки ты, ну нахуй. Круто читать, здорово, смотри. Здорово, Берни, а ты жоджу прогнозы... Тайп, тайп, лавски, ты сэр. По первой сейчас пусть. Окей. Тайп, галечу посетить рейтинг, лабы судомино мане. Something's going on here. Лабы густебино, дирикшлё, ир латчо, кова. Latvis iš tikrųjų ganėtinai nustebino, nes galvojau, kad nu, bus eilinė Valieros ir Jūjos kova, bet buvo pasirodo tikra liūto ir drakono kova. Džiunglių liūtas, kaip jūs nežinot, laimėjo. Ir manyt tikrai pelnytai laimėjo. O kaip jūs manote, sere? Vienas radio laidų klausytojas rašo, galėjo būti ir geriau, na, be abejo, visada gali būti geriau. Taip, ok. Visada yra kur pasistengti, ar ne? Taip, ir visada kiekvienas asmuo ras kur pakritikuoti kitą asmenį. Na, kiekvienas, yra kaip yra. Kiekvienas klausytojas sėdi kitoje ekrano pusėje, dažniausiai sėdi ant kėdės ir komentuoja daug, nors galėtų pats iš tikrųjų įti ringą ir parodinti, ką moka, ar ne? Taip. Ar dar turėtumėte klausyti, žiūrovai, fanai?
Kaip sakai? Ar dar turėtumėte kokių nors klausimų, ponas? Ne, turiu klausimų, neturiu, grįžtume nuo transliaciją. Aš manyčiau, labai nenoriu prisimanyti, bet manyčiau, kad Misiūnas turėtų turėti gana didelę persvarą prieš Rimkenzo ir Dunauskas turėtų turėti gana didelę persvarą prieš Mindę, žinoma, Skerdyką, Narauską. Ne, manau, kad Narauskas tikrai visos kortos jo pusėje šį vakarą jis yra greitesnis, turi daugiau sprogstamosios energijos ir turi šitą vadinamą knockout power, ko neturi jo priešinti. Jo, aš čia sarkastiškai ganėtinai pasakiau. Ai, sarkastiškai, atsiprašau, o aš jau priešinu. Ne, tokias prognozes pasakiau ganėtinai sarkastiškai, nes Narauskas, kaip žinoma, yra tikrai profesionalus kovotojas, jisai jau ne vienus metus sportuoja šitą sportą, aktyviai visur dalyvauja, aktyviai važiuoja į stovyklas Tailandą, aktyviai su Gaižausku treniruojasi, Titano klube su Morkevičium treniruodavosi senais laikais. Na, nuo jaunų dienų jisai sportuoja KOK ir visą laiką renka pergalės. Tai manyčiau, tikrai į vienus vartus turėtų sunešio Dunauską. Aišku, nežinom kokiom taisyklėm jie kovos, ar bokso, ar mama, ar kavienas, bet nu, manyčiau, kad kavienas turėtų kovoti. Manau, kad palankiausia būtų Narausko priešininkui kovoti bokso taisyklėmis, nes tik tenais jis turi šansų, visur kitur jie mirtis, šviečia tik mirtis, šviesa tunelio gale. Jo, nu jisai pats, kaip žinom, yra boksininkas, tai, nu, kaip ir sakai, serė, ko pas mane loja? kaip ir sakote, serė, jisai yra boksininkas, tai savaime aišku, kad kiekvienam kovotui jos rytis yra palankiausia ir patogiausia. Teisingai. Tuo metu, manau, net Narauskas galėtų savo priešininką nukautuoti labai greit, net ir bokso taisyklėmis. Ja, nu, šiaip Narauskas, jisai, kaip buvai minėjęs, ponas, kad turi tą sprokstamą jėgą ir jisai labai vikrus ir labai moka nuskanuoti savo priešininką ringę, kas yra labai gerai, nes, nu, ne visi kovotojai sugeba kovoje, būnant kovoje, ta prasme, stovėsenoje, mokė dar ir nuskanuoti savo priešininką. Jie dažniausiai susiplanuoja iš anksto ir bando pritaikyti, kaip matėm, su Pultražinsku. Pultražinskui iš pat pradžio planas A nepavyko, tai jis iškart pradėjo žiūrėti trenerius vos ne ką daryt dėl to, nes, nu, neina, tiesiog neveikė taktika. O Narauskas jisai puikiai susitvarko su visa ta technika, su viskuom pats be trenerių pagalbos. Teisingai. O dėl Misiūno ir Rimkenzo kovos, tai, nu, labai čia sunku prognozuoti. Šiaip iš tikrųjų Rimkenzo pastarosiom kovom, kiek jisai kovojo, tai tikrai, nu, ganėtinai nuvylė mane ir nukryto tikrai keliais laipteliais žemyn. Labai prastai atrodo Rimkenzo, tuo tarpo Misiūnas pradėjo rodyti, kad kažką tai sugeba. Jo, nu, bet vėlgi, žinai, atsižvelgiant į jo praeitį, į jo buvusias kovas, nu, ta prasme, būkim biedni, bet teisingi, kiek kartų bandė dalyvauti KOK, tie gavo pizdį. Kiek bandė pasirodyti prieš kažką, visą laiką apsijuokdavo arba likdavo tiesiog nuo šaly. Nu, vienintelė dabar va kova, kuri buvo ten gaisrininku, tam barė, tai ten tik tai jis laimėjo pirmą kartą, ten net mačiau Hebrą, ta prasme, aš pats Misiūną seku, žiūriu Instagramą, tai pastoviai ten Hebra jam nedovanas nupirko, ten tortų užsakė, kad tipo, oi, čia vos ne kaip gimtadienis, kad laimėjo tą kovą, bet ten, nu, irgi tas priešininkas nebuvo kažkoks ten jisai labai profesionalus kovotojas, bent jau taip neatrodė pagal visą kovą. Jo, apie jo priešininką biografiją, tai jisai žmogus visą gyvenimą pralankęs yra futbolą ir dabar yra tik boksama, nežinau dabar tiksliai, tik boksą arba MMA lanko 7 metus, matau, ar 6. Jo, praktikuoja. Jo, nu tai tame ir yra, žinai, esmenu, tipo, kai susiduri su kovotoju, kuris visą gyvenimą savo atsidavęs, ne, tam sportui, tai yra du skirtingi dalykai, nes, nu, integruoti, pavyzdžiui, iš vieno sporto, tarkim, į kitą, kaip šiuo atveju, tarkim, iš futbolo į boksą, kur čia visiškai, ta prasme, skirtingos sferos, nu, visiškai net nieko bendro nėra, nu, tai yra labai sunku, žinai. Aišku, ten gal pats asmeniškai, kaip asmenybė, tu ir tobulėjai kažkurioj vietoj, bet, nu, ta prasme, visiškai pernešt
to, ką perneša žmogus, kuris nuo pat mažumės visą laiką tą patį daro, kaip tokius pavyzdys Drikstys, ne? Jisai ten nuo 6, nuo 7 metų jisai pradėjęs treniruotis ir jis visą laiką vien tik tą sportą varo. Jisai nevaro ten jokias imtynės, jokių ten futbolų, dar kažko. Jisai grinai vien tik tai tą sportą propaguoja. Nu tai čia vėl. Tai dėl to ir sakau, nes, nu, ta prasme, labai ir mato, žinai, nu, kur kovotojas, ta prasme, visą gyvenimą atidavę save tam sportui, nu, iš jo veiksmų, iš visko matos. O aš žiūrėjau, tipo, Misiūno tą kovą su tam gaisrinės tambarė, ten su tuo kažkokiu neaiškiu kovotoju, tai, nu, man tas kovotojas, tai ten grinai Jungle King stiliaus. Nu, tipo, atėjęs toks atrodo, gintis moka, bet, nu, daugiau nieko jisai nepadaro, kad ten porą bankių suleido jam ir pizdai jisai susileido. Ja, bet to Misiūnas prieš šitą savo priešininką labai gerai atrodo, nes priešininkas tiesiog net nebandė smaugiuoti atgal, gal ir bandė, bet nerado, kada. Ką? Taip, nu. Atsiprašau, pratraukė mane. Viskas ok. Tai tas ir yra, žinai, kad, nu, tipo, gal tas priešininkas aišku, neaišku, kokia ta ištvermė iš Misiūno pusės, žinai, gal jisai ten būtų gavęs, kad ir nuo to savo priešininko ten bankė ir būtų, žinai, susileidęs, nu, nes neaišku, kiek jisai pakelia ir kiek jisai ištveria, bet kadangi, kaip pat sakai, žinai, tas priešininkas nei vieno smūgio, ta prasme, praktiškai net nesudavė ir net nebandė suduoti, o tik tai kaip kriaušia, kaip tu sakai, ten apsigynė, žinai, stovėjo ir bandė gintis, išvengti smūgių kažkokių kažko, nu, tai toks ir finišas buvo. Teisingai sakai iš tiesų, nes tas priešininkas buvo tas pats, kas bokso kriaušė šį kartą išėjęs prieš kovotoją, kuris sugebės trenkti atgal. Tai sunku pasakyti, Rimkenzo pasinė kova irgi labai prastai atrodė po pirmojo raundo, jau vos ant kojų stovėjo, nes tiesiog nebeturėjo energijos, nebeturėjo jėgų toliau judėti. Jo, nu tipo, aš girdėjau netgi ir kalbų, kad jį tipo pašalino iš One Champion. Gali būti, dėl šito niekas nežinau. Ne, nes ilgą laiką jau nebekovoja ir tipo buvo kalbų, kad tipo jam nutraukė kontraktą. Nes, nu, realiai negali tai būti, ne, kai pasaulinio lygio organizacija ir tipo tau visiškai kovų neduoda, tai koks jiem, ta prasme, reikalas tave laikyti kaip kovotoje, ne, jeigu tu neši visiškai jokios naudos nei jiem, nei savo pats. Teisingai, esi neaktyvus, tai ir viskas, keliauk, tokių nereikia. Tikrai manau, kad yra kovotojų aktyvių, kurie sugebės užimti jo vietą. Taip, gerai, aš atsijungiu, skambinam man. Ir ačiū klausytojams, kad klausėtės mūsų radio laidos Alpačinas X Liutvakievič. Iki greito. Hands now. A girdi, kas čia per geras juokas, blėt? Aš tu jo čia nedėjau, nakui. Kas jis čia įdėjo? Pas mus čia dabar žiūri streamą, kas jis toks? Ką tokį? Geras juokas, profilio pavadinimas. Nedėjau šio. Metu lauk, nu. Gal kaip privilegijas davė, gal kažkas įmeta. Ne, aš jam nedaviau nieko. Jūs visi gali žiūrėti, kas yra prie ginklanešių, jo tenais nėra. Aš te buvau įdėjęs tik tai Salahą, nes jisai YouTube'e žiauriai yra aktyvų. Jo, teisingai. Reroute the rivers, let the damned water be. There's some people down the way that's thirsty, so let the liquid spirit free. The people are thirsty 'cause a man's unnatural hand
Watch what happens when the people catch wind, when the water hit the banks of that hard, dry land. Liquid spirit. Liquid spirit. Liquid spirit. Liquid spirit. Clap your hands now. Grįžtame į Kauno sporto halę ir čia šoksime tiesiai į prelims turnyro finalą, kuriame matysime Vakarį Didiką ir Osvaldą Fedorovičių, kurio pusfinaliuose susitvarkė ganėtinai užtikrintai. Osvaldas Fedorovičius galbūt kiek ilgiau užtruko, tačiau Vakaris Didika viską baigė pirmajame raunde. Vėliau matysime pirmąjį pusfinalį tarp Mindaugo Narausko ir Deivido Dunausko, o dabar žodis Ignui Grinevičiui. Sveiki sugrįžę, UTMA Kaunas Prime tęsiasi. Pagrindinis renginio remėjas Top Sport. Taip pat mus remia gubernija nealkoholinis ir AGO.
Keliaujame į prelims kovų finalą, kur susigrums du jau šiandien matyti. Ir du jau šiandien laimėjo kovotojai, tačiau galų gale liks tik vienas iš jų. Pasitikite, Osvaldas Fedorovič. Osvaldas Fedorovičius jau keliauja narvo link. Ryštingai nusteikęs prieš finalą. Priminsiu, kad pusė... Jo, iš naujo. Techninį nesklandumą. Mes kaip susigramą ir kalbėjome, galbūt galėjo viskas būti sustabdyta kiek anksčiau. Tačiau yra kaip yra, prireikė galbūt tiek daugiau laiko. Osvaldui Fedorovičiui tas kelias buvo ilgesnis negu paties Vakario didikos. Dabar Tigrano pamatysime Osvaldo Fedorovičio, kokį mes esame įpratę matyti tą degantį, žaibišką ir galbūt, na, labiau visiškai sutinku, matai. Ir jeigu galime pasakyti, kad per pusfinalius Osvaldas šiek tiek tvardėsi, tai manau, kad dabar bus visiškai atsipalaidavęs ir turės laisvę daryti viską, ką nori. Bet ir priminsiu tavo žodžius per pirmą pusfinalį. Gerą apšilimą prasivedė Osvaldas Fedorovičius. Tai pirma kova būna, jeigu turnyrinės varžybos vyksta. Pirma kova yra labai svarbi, kad gerai prasikvėpotum ir gerą pramankštą, taip sakant, pasidarytum. Tai Osvaldas būtent tą ir padarė. Ir dar sugebėjo mus nudžiuginti žiūrovus. Vakaris didika! Jėtiūnas Team komanda ir Vakaris didika keliauja į narvą. Pusfinalį teko susitikti su Edgaru Semionovo. Labai puikiai vienas kitą pažinojo Muay Thai ringe. Ten Vakaris didika jau ne vieną kartą buvo prieš tai, įrodė savo pranašumą. Šiandien jis tai įrodė UTMA narve. Ir dabar finalas prieš tikrai labai patyrusi Osvaldą Fedorovičių. Priminsiu, kad Vakariui didikai tėra 18 metų. Aš nežinau, ar šiais sakiais galima sakyti, tėra 18, greičiausiai tėra. Tikrai taip. Žiūrint, kad yra čia tam tikrų sportininkų, kurie yra, ko gero, prasportavę ilgiau nei pats Vakaris didika gyveno šitame pasaulyje, tai jo, tėra 18 metų, bet kokie tie 18 metų yra įspūdingi iš to pusfinalio, kurį mes kol kas matėme. Ir aš tikiuosi, kad jis tą patį ryštą ir tą patį kovingumą atsivedė čia su savim į finalinę kovą. Kągi, prelims finalas jau tuoj pat. Mėlynasis kampas, Blue Corner. Iš Team Jasiūnas, Vakaris didika. Ir raudonasis kampas, Red Corner, kovinio sporto klubas Rings, Osvaldas Fedorovič. Kova vyks pagal kickbokso taisyklės, 3 raundus po 3 minutės. Kickboxing rules, 3 rounds, 3 minutes each. Kovai teisėjauja, the referee of the fight, Robertas Šiuška. Fighters. Netrukus pirmasis raundas, Robertas Šiuška pasikviečia kovotojus pas save ir puikiai girdėjom, ką sakė, neklinčiuojam. Ko gero, teisėjų vakaro citata bus šio vakaro, galiu pasakyti, nes klinčio matėme ganėtinai daug. Ir nuskambėjo gongas, pirštinėmis sumušta. Oi, ir priekinė gerai. Ranka. Osvaldas Fedorovičius. Kol kas atsargiai Fedorovičius. Ir ganėtinai nepasimetęs yra reiką, galiu pasakyti. Labai ryštingai kovoja.
labai neblogas smūgis judant į priekį. Bandu, didika, tačiau tiesiog nustumė. Fedorovičius, knockdownas nėra skaičiuojamas. Didikos kontrataka, čia bandymas eiti į priekį ir kiek atrodo svystelį. Didika. Priekinė ranka pabandė dar kartelį. Fedorovičius. Kol kas labai neblogai antrų numerių dirba Fedorovičius, bet reikia ir pagirti ir Didikos agresyvumą. Visiškai atrodo nerūpi prieš ką stovi jis dabar narve. Labai neblogas smūgis buvo iš kojos dešinės. O ką Didika daro, ko nedarė Vasiliauskas? Juda visą laiką ir nestovi priešai savo varžovą. Ir neleidžia tęsti prasidėjusios kombinacijos, visą laiką bando atsakyti ir permušti Fedorovičių. Osvaldas toks jausmas, lyg bando dabar perprasti savo varžovą, rasti tas spragas, pavyzdžiui, va tokias. Nu, daug kovos menų treneriai labai kritiškai žiūri, kai aukštas spyris nėra dengiamas rankų kombinacija. Tada lieki labai atviras kontratakai, ką mes prieš porą sekundžių ir matėme. O bandė Didika dabar pagauti Fedorovičių. 45 sekundės iki pirmojo raundo pabaigos. Kad ir raundas gana pilygus man tai, bet aš net drįščiau teikti, kad minimali gal persvara būtų net Didikos pusėje. Aišku, pažiūrėsime, kaip baigsis paskutinę pusę minutę raundo, bet jeigu akcentuotų smūgių skaičius plius minus buvo apylygus, tai agresija tikrai Didika rodo. Labai nebloga kontrataka buvo dabar iš Fedorovičiaus. Va, galimai va šitom dabar akcentuotom atakom jis galimai pasivoks raundą. Labai neblogas taktiškas raundas iš abiejų kovotojų. Fedorovičius mūsų galvo nepatenkintas, jis matomai buvo šio raundo. Kiekvieną kartą, žiūrint į tuos jaunus kovotojus, greičiausiai ypatingai tuos, kurie nepasimeta, tuomet stoja prieš autoritetą, galima tiesiog žavėtis ir tiesiog atkreipite dėmesį į tą patį Vakario Didikos žvilgsnį, kaip jisai stebi, kaip juda, ką planuoja daryti Osvaldas Fedorovičius. Būtent tai ir norėjau pasakyti. Tiesiog įspūdinga, kai tau yra 18 metų, tu atsistoji, nežinau, labai daug tiek MMA, tiek pagal kickbokso taisyklės prasivedusi kovotoja ir tu tiesiog atrodo nubrauki visą tą autoritetą ir tiesiog matai priešininką prie save, nesvarbu, nei titulai, nei kovos, nei jo buvo priešininkas. Nu, matai, man tai kiekvienam jaunam kovotojui, kuris jau pasiekė suaugusių ir profesionalų lygį, kuo greičiau jis supras tą dalyką, kad abu kovotojai yra lygus ir abu turi tas pačias galimybes. Ką va dabar Didika mums ir demonstruoja. Pirmąjį raundą beje laimėjo Osvaldas Fedorovičius. Visgi taiklesnė smūgiai buvo. Labai neblogas apsikeitimas ir smūgis besisukant iš Didikos. Kartais galbūt to užtikrintumo šiek tiek trūksta. Didikai tarsi leidžia smūgį, jūs smūgio dar neišėjo. Tai pitų plekas, mastai? Neturi eurų, tada pitų plekas. Jei mastai, tai tada mastom, karočia. Atvarysi ežalą, tada parūkysim. Jau pamato, kad gali sulaukti labai, na, Osvaldas turi pakankamai patirties, kad va to mini spragom pasinaudoti ir suleisti tinkamų laikų kontrataką. Labai neblogas smūgis iš apsukimo. Pabandė Fedorovičius apgauti, tačiau jau buvo pasirengęs gynybai. Didika. Ruskiai padėjau.
neberašinėkite mano. Pabandė. Fedorovičius į korpusą, dešinę. Nu jau po biškį vargina Fedorovičius savo varžovą, ištraukinėja. Tai prasme, daug daugiau dabar nepataiko Didėka per šį raundą smūgių. Ir matosi, kad jau ant pilnų pėdų vaikšto, kas jau pas sportininkus kickboksė reiškia, kad biškį pavargau. Sužino, ekėsiu sužino. Nu, tikrai derėtų dabar pastebėti, kad Fedorovičius daug ramesnę taktiką pasirinko finale, nei pusfinale. Nors tikėjomės visiškai atvirkščiai. Bet labai protingai nereikalingų atakų nedaro ir labai gražus du taiklus smūgiai dabar buvo. Ir ragina Didėkos kampas, kad dabar dar daugiau agresijos įrodytų. Ir kiek per žemai pataiko Makaris Didika. Sustabdomas yra laikas. Spėjau ir lengvą patarimą. Osvaldui. Ta klasikinė. Ta klasikinė, būtent. 20 sekundžių iki raundo pabaigos. Dar du taiklus smūgiai iš Osvaldo. Aš nežinau, aš nepavadinčiau, kad Didėka labai nuvargęs yra, bet gal čia jau tas toks pasimetimas yra, kur... Aš manau, čia yra būtent tai, ką dabar gali Fedorovičius išnaudoti, yra patirtis. Atrodo, kad tiesiog galbūt nesulaukdamas patarimų iš savo kampo. Vakaris tiesiog nežino kartais, ką reikėtų daryti tam tikrom situacijom, kuomet Fedorovičius juda. Arba keičiasi šiek tiek savo pečių padėti, judina galvą ir... Na. Ir labai dažnai keičia stovėsenas, o kovotojams tai yra labai neparankus ir labai nepatogus dalykas. Jau vien nepatogu yra prieš kairę rankę susitikti dvikovoje, bet kuris pastoviai keičia stovėsenas tarp kairės ir dešinės rankos, jau yra dar sudėtingiau. Bet čia jau yra charakterio išbandymas Didėkai, galiu pasakyti. Čia jau jis turi pat improvizuoti ir surasti kažkokią tais nišą, kuri jam padėtų užbaigti šią kovą. Nes jeigu pirmas raundas buvo apylygus ir ją laimėjo Osvaldas, tai antras raundas, tai tikrai mano akimis jau buvo Osvaldo naudai. Ir Didėka jau turėtų kažką tokio įspūdingo parodyti, jeigu jis nori laimėti šią kovą. Ir netrukus trečias raundas lemiamas, po kurio išaiškės šio turnyro nugalėtojas. Ryštingai Fedorovičius sumušė pirštinėmis. Ir kaip Tigranai ir sakė, dabar Didikos charakterio grūdinimo raundas. Bando spausti Didiką, tačiau čia Osvaldas Fedorovičius. Neleis ilgai to daryti? Tikrai taip. Atrodo, suteikia bent kažkiek vilčių savo varžovų ir labai greitai paskui nugesina. Ieško. Dar Vakaris smūgio to lemiamo, kuris padėtų jam laimėti šią kovą. Bet kol kas arti tobulumo, galiu pasakyti, kovojo Osvaldas Fedorovičius. Ryštingai priekiam. Oi. Apie ką aš ir kalbėjau. Atakos, kurios prasideda tik aukštais kojų smūgiais, va taip ir gali leisti priešinkus suteikti tokį stiprų smūgį. Į pusėje trečiasis raundas. Neblogas smūgis iš kelio. Ką jau ką, bet ryštą sakysia, tai tikrai nenugeso pas Didėką. Stovi laukia, nedirėtų gal taip daryti, reikia judėti. Ir
reikėtų dar kartą pastebėti labai mažai nereikalingų judesių pas Osvaldo Fedorovičio. Energijos taupimas yra aukščiausiam lygia. Smūgioja tada, kada reikia. Nu, plius minus, nežiūrint į tos smūgius iš apsukimo. Ir kas tikrai labai gražu, nors, na, sakykime, Fedorovičius tikrai šiandien susitiko tiek pusfinalį, tiek finale su mažiau patirties turinčiais kovotojais. Kartais atrodo, kad tiesiog Fedorovičius nedaro iš to šou ir tikrai norėčiau jam šiandien priklijuoti narvo džentelmenų pravardę, nes tikrai viską gražiai. Kiek įmanoma, jisai gražiai viską darė ir būdamas narve su Jonu Vasiliausku. Ten galbūt reikėjo kitokių sprendimų, neturėjo kur dėtis Fedorovičius, turėjo dirbti savo darbą. Čia taip pat matome, kad buvo situacijų, kuomet galėjo galbūt Fedorovičius sprogti, bandydamas viską baigti anksčiau laiko, tačiau pats atsitraukdavo, leisdavo didikai kvėpuoti, leisdavo jaunuoliui dirbti ir mokytis iš to, kas dabar vyksta. Nu, labai puikiai pasakė, man tai sportinė etika, kai su jaunesniais kovoji visą laiką, ta prasme, treniruotėse, tai visados leidė jam dirbti, visados leidė jam tobulėti, bet jeigu tu sugebi padaryti tai tokioj platformoje, tokiose varžybose, nu, tai tiesiog lenkiu galvą Osvaldui Fedorovičiui. Galbūt ne gražiausia kova, kurią mes matėme šį vakarą, bet iš techninės pusės, iš sportinio mentaliteto, iš sportinės etikos pusės, tai čia aukščiausias lygis mano akimis. Tačiau, kaip minėjai, galbūt ne pati gražiausia, ne smagiausia, ne fainiausia, tačiau kiek vėliau dabar žodis Ignui Grinevičiui ir netrukus sužinosime, kas tapo prelims turnyro laimėtojų. Prelims turnyro nugalėtojas. The winner of the fight in our prelims tournament. Osvaldas Fedorovič. Osvaldas Fedorovičius skelbiamas šios kovos laimėtojų ir ką aš norėjau pasakyti apie... Osvaldui Fedorovič atitenka 2500 eurų piniginis prizas, taip pat Sapiens dovanų kuponas už 200 eurų ir taurė iš Sapiens projekto vadovo Artūro Sujetos rankų. Čia išdalinti prizai taurė Fedorovičiaus pirštinėse, sakykim, taip, matome tą sumą, kuri atitenka Osvaldui Fedorovičiui. Ką norėjau pasakyti ir trečią kartą niekaip nebaigiu minties, kad jeigu kova galbūt atrodė neįdomi arba negraži, tačiau pažiūrėkite vien tik tai Osvaldą Fedorovičių, stebėkite jį vieną, kaip yra dirbama 3 raundus po 3 minutės, tai tiesiog yra fantastika. Dabar laukiame tiesiai iš narvo interviu su Osvaldu Fedorovičiu. Gerai, Osvaldai, žiauriai gražios dvi kovos, papasakok, kokia buvo taktika, kas pasiteisino, kas lėmė tai, kad tu stovi dabar čia. Taktika kuo daugiau įdėti, nes aš esu MMA kovotojas, bet dar žiūrėsim, ar aš grįšiu į kickboxer ringą, šiaip planai yra tęsti viską pagal MMA, tikiuosi, kad ir UTMA organizuos kovas pagal MMA taisyklės, tai būtinai dalyvausiu. Koks jausmas tas buvo nugalėt? Nežinau, nu, tipiškai... Kasdienybė. Nu, jo. Kur... Ne. Kuklinasi vis dėlto Osvaldas, o kur 2,5 štukos dėsim? Yra labai daug investicijų. Noris dar daugiau užsidirbę, tai kur išleisi visą laiką atsiras pinigus, tai... Gerai, ačiū tau labai, sveikinimai dar kartą. Osvaldas Fedorovič, ponios ir ponai. Ko netimsi iš Osvaldo Fedorovičiaus, tai kuklumą. Mano pažįstamas greičiausiai vienas kukliausių ir paprasčiausių kovotojų. Niekada, nesvarbu prieš ką jis laimėtų, nesvarbu kokį čempioną, kur įveiktų, Osvaldas Fedorovičiaus nuolatos kuklus. Prieš kovo, po kovos, treniruotėse, visur. Kovotojo mentalitetas, toks ir turėtų jisai būti. Ta prasme, dziudo besportuodamas yra toks dalykas kaip dziudo moralės kodeksas ir kuklumas yra būtent vienas iš tų punktų, galiu pasakyti. Tai mano akimis kovos meno atstovas visados turi būti kuklus. Ir dabar, visiškai netrukus, Mindaugas Narausas prieš Deividą Dunauską, žodis Ignui Grinevičiui.
kiek nevaržomai. Sapiens Forte kolagenas. Sapiens.lt. Top Sport. Kazino lošimo automatai. Top Sport. Lazybas. Top Sport. Stalo lošimai. Top Sport. Ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. UTMA Kaunas Prime artėja kulminacijos link. Co-main event. 77 kg svorio kategorija. Pasitikim kovotojus ir Davidą Dunauską. Yeah. This is gonna hurt this time. Let's see if y'all need to survive the second round. Davidas Dunauskas Muay Thai imperijos. Boksininkas, kickboksininkas, daugiau žinome apie jį kaip apie boksininką. Čia nieko jau nenuslėpsime, už jo nugaros ir Dominikas Dirgstys. Davidas Dunauskas tapo tuo ketvirtuoju slaptuoju ginklu ketvirto turnyre ir pirmajame pusfinalį priėmė, na tikrai, labai labai didelį iššūkį Mindaugą Narauską. Tačiau, teko bendrauti prieš turnyrą, pasitikėjimo tikrai nestinga ir tikrai labai mandagiai išsireiškė. Didelė garbė narve susitikti būtent su Mindaugu Narausku. Teko garbė komentuoti paskutinę Dunausko kovą, kuri vyko būtent pagal bokso taisyklės. Labai gražiai, labai ryštingai ir labai ramiai jis laimėjo tą kovą teisėjų sprendimu. Bet galiu pasakyti, Narauskui čia tikrai nėra lengviausia kova. Nieko netimkite, kad ir mažai jūs žinote apie Dunauską, bet patikėkite manimi, šitas sportininkas kovoti moka ir kovoti moka gan techniškai. Mindaugas Narauskas. Mindaugas Narauskas, greičiausiai dar vienas kovotojas, prie kurio pavardės reikia galima būtų parašyti, kad pristatinėti nereikia. Taip, visi žino titulus, visi žino komandą, kuri lydi Mindaugą Narauską dabar į narvą. Marius Misiūnas, Vaidas Valančius, Sigitas Gaižauskas, top teamas, jeigu galėtume taip išsireikšti. Tačiau, pristatinėti nereikia, tačiau, priminsiu vieną dalyką. Tokio Mindaugo Narausko jūs dar niekada nesate matę, nes šiandien jis sveria 77 kg, ko anksčiau pats Mindaugas galvojo, kad negali net padaryti. Kovodavo svorio kategorijoje iki 70, vaikščiodavo apie 73-74 kg. Šiandien narve naujas titano žvėris. Ši kova tuo pat metu yra ir UTMA diržo 77 kg svorio kategorijoje pusfinalis. Tai pasikūrėm tą progą. Mėlynasis narvo kampas. Blue corner. Ūgis 1,75 cm. Ištiestų rankų ilgis 1,79 m. 23 metai profesionalų ringė pagal kickbokso taisyklės, kol kas nekovojas. Iš Monson Boxing ir Muay Thai imperija. Davidas Dunauskas. Raudonasis narvo kampas. Red corner. Ūgis 1,80 cm. Ištiestų rankų ilgis 1,94 m. 23 metai. Profesionalų ringė. 21 pergalė, 4 lygiosios ir 6 pralaimėjimai. Iš Titanas Gym Mindaugas
Narauskas. Kova vyks pagal kickbokso taisyklės, 3 raundus po 3 minutės. Kickboxing rules, 3 rounds, 3 minutes each. Kovai teisėjauja the referee of the fight, Saulius Šeškevičius. Fighters. Sumušėm išsinaitę mane be klinčio, klausom mano komandų ir linkiu garbingos kovos, tad jiems atsitraukiam. Mirtina tyla salėje. Netrukus gongas. Jis nuskambėjo pirmasis raundas. Ir čia trumpam Dunauskas ant grindų. Narauskas spyris dešinę. Tiesų spyris priekinę. Ir čia Narauskas nieko nelaukdamas. Ir buldo ant grindų. Keliais. To buvo galima tikėtis. Greičiausiai iš žmogaus, kuris tai daro visą laiką prieš kovotoją, kuris kickbokse dar yra ganėtinai naujokas. Ganėtinai šviežias, taip. Ir žiūrint į tai, čia kelias yra Narausko vienas iš firminių veiksmų. Op. Oi, oi, jai, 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 jai. Mindaugas Narauskas. Čia yra tasai žvėris. Jisai kiek patobulintas, kiek padidėjęs. Tačiau wow. Wow. Viskas, Saulius Šeškevičius stabdo kovą. Tai yra geras sprendimas, sveikinu Mindaugą Narauską. Wow. Wow. Nusivylęs Deividas Dunauskas, taip, tačiau pakalbėkime apie namų darbus. Žinant Mindaugą Narauską, tu žinai, kad Mindaugas Narauskas yra kelių karalius. Nežinau, kaip tai kvailai beskambėtojų, tačiau smūgių keliais karalius. Jis tai yra įrodęs ne vieną kartą ir čia Mindaugas Narauskas turbūt per apšilimą suprakaitavo labiau, negu čia užtruko turnyro pusfinalyje. Galimai, galimai. Ir buvo šioks toks momentas, kai Dunauskas bandė permušinėti, bet Narauskui tai visiškai nepatiko ir visiškai momentaliai nugesino savo varžovą. Nu, čia belieka oficialumas, bus iškelta. Mindaugo Narausko ranka į viršų. Kova laimėjo ir į finalą kovoje dėl diržo keliauja Mindaugas Narauskas. Nugalėtoje apdovanoja Top Sport direktorius Dainius Gulbinas. Ir greičiausiai kažkaip pamiršom paminėti, kasgi dabar laukia Mindaugo Narausko. O Mindaugo Narausko lauks arba Arnoldas Misiūnas, arba Dovydas Rimkus, kas visiškai netrukus paaiškės. Na, daug buvo kalbėta apie šį ketvertą, labai daug. Dar daugiau buvo kalbama apie pagrindinę šio vakaro kovą. Mindaugai, greitai Ignas taip šiandien. Mindaugas Narauskas. Taip gavosi, kova nenuspėjama. Kaip sakė, daug kas taip ir tikėjos. Aš tikėjaus, kad ilgiau biškį padirbsim. Kažkaip būtų gal ir smagiau, bet aš niekada nepraleidžiu progos ir visada pabaigiu, ką pradėjau. Tai pabaigiau greit. Pabaigs ir dėl diržo tada. Tikiuosi ir gal ne taip greit kaip šitą kovą, bet kaip ir sakiau, ką pradedu, tą ir pabaigiu. Gerai, sėkmės, ačiū už puikią kovą. Ponios ir ponai, Mindaugas Narauskas. Mindaugas Narauskas greičiausiai antroji vietoj po Osvaldo Fedorovičiaus pagal kuklumą. Oi, tikrai taip, tikrai, tikrai taip. Kad ir kaip jis užtikrintai norėjo pasakyti, kad tikrai taip pasimsiu diržą ir laimėsiu šią kovą, bet kuklumas. Bet saugikliai tikrai yra ir tikrai. Kol nepamatėme kovos tarp Arnoldo Misiūno ir Dovydo Rimkaus, galbūt nereikėtų išbiginėti įvykiams už akių. Čia įspūdingiausi vaizdai, ką matėme, jų galbūt nedaug, tačiau grįžtame jau į narvą.
sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. UTMA Kaunas Prime liko tik paskutinė vakaro kova. Arnoldas Misiūnas prieš Dovydą Rimkenzo Rimkų. Bet prieš tai... Apšylam. Apšylam narve. Kartu su Remiu Retro pasitinkam. Bet pagaliau tikrai lipasi, pagaliau, na. Kelia. Kaip prieš paskutinę kovą, šiandien labai gerai idėjo sportingai. Ok. Karočia, padainuosim jums porą savo geriausių kitugų. Tai va, važiuojam, davai. Tuk, tuk, kas ten, kur tu? Prie jūros čia pilna mergičių blogų. Kur mes ten ir balius ragelis išjungtas. Sorry, bet šiandien jokių reikalų. Žavu čia aplinkui smagiai gyvenu. Kartu kvepti orą nesuodžiu, kad bus pinigų. Gerai pasijusiu nupirkę žirgų. Sesijo savo arklio galių ir čeinų baisių. Kaip gangsta iš Mexico. Buena onda. Rančioj kaubojus iš Teksaso. Eimas kaip į sudo. Tiesi į širdį priešų ir damai. Čia tiesiog taip iš refleksų. Būsiu ramus tik kai mama. Važinės naujų fleksų su cigarai kubano, fontanai šampano. Visados judės jis su savo airmano. Tūmai iš Olandų mano smūginiai kaip Kanahame. Ir nuolatiniai teksim domo žinčiu ant ekrano. Neturiu tam laiko, ne, ne, ne. Ką jūs o mano? Nesinaudoju pigiais triukais ir detalėm. Užpildau jausmus, pilnai salus vokalai. Bėgu aš ramus, neširdį vėl muša ritmas. Šiandien kartu eina muzikos taku. Aš jaučiuosi ir vėl šviežiai gimęs. Kaip po geros suktinės atnešu muštinių lėktuvę dar kinės. Ledinės mergaitės aš apsikabinęs pažinės. Išsipažinęs kunigų į savo nuodėmes. Mano kelionės egzotinės ir tropinės. Pareik šiandien be pavyks, nes vieną kartą įsisukęs nebeįsisuks. Tu kas čia? Vais, aš sakau, ja. Nebeįsisuks. Tu kas čia? Vais, aš sakau, ja. Nuo judesio nebeįsisuksi. Tu kas ten, kur tu? Prie jūros čia pilna mergičių blogų. Kur mes ten ir balius ragelis išjūtas. Sorry, bet šiandien jokių reikalų. Hebra, varam į kazinkę. Pakelsim pinigų. Viską raudonas ruletė. 3000 eurų sibetė. Sėkminga kengola beretė. Šalia kojam gulto kokietė. Brunėte ugninė ir ledinė blondinė. Mano tempų tvai diena įlinė. Tuk kas ten kur tu? Prie jūros čia pilna mergičių blogų. Kur mes ten ir balius ragelis išjungtas. Sorry, bet šiandien jokių reikalų. Jokių reikalų. Šiandien jokių reikalų jau įventė. Užsiemęs čia. Jokių reikalų. Jokių reikalų. Tuk, kas ten, kur tu? Tuk. Konkrečiai pristumėm. Konkrečiai. Ei, padarom garso. Hale. Dėkui. Galim rėti, ne? Ei. Šitą kultūrą. Šitą kultūrą pastatyta mūsų. Kemi ten, kur studijavo mano rusų.
visi, visi iš visų pusių. Šita kultūra pastatyta mūsų. Šita kultūra visą laiką mūsų tūsi. Jie nori žinot, bet nesakysiu paslapties. Jie nori įkas, bet manęs nepalies. Gali bandyt pamiršt, bet nepakeisi praeities. Mary Jane'is pripūtė, sėdim atsipūtė. Mergytės ant kelio ir ramybė mūsų hūtė. Bahūrai atkūtė, nerūpi kas kurią palaiko pusė. Šita kultūra visą laiką mūsų tūsi. Šita kultūra pastatyta mūsų. Įmė teko studiją po mano rusų. Šita kultūra pastatyta mūsų. Trepina dabar visi, visi iš visų pusų. Savo vaibų ir nuo savo streinų ateinam. Toliau pučiam atvirų leinų. Lekiu klik nuo kalno su skeitų. Įrodyt, kad geras nereikia man šeinų. Patenkintas tuo, kaip tvarkausi su geinu. Nuo širdžių likau ir nepakeistų feimo. Jau žinom iš Seimo. Retas, kas geba nesusipisneimo. Nuo kortos kaip krito, tai krenta, aha. Atsirenku tobulą hendą, aha. Mano nasai ant stalo ir dega, kas seka. Pasitrekai man sekas. Nieką nieko neplanavau, viskas ir taip paėjo. Raudonų kilimų ėjau, nors kartais ir tingėjau. Sistemą išsivaliau, toksinus išsiliejau. Dabar aš aiškiai matau, mūsų valanda atėjo. Valanda, Jackie Chan'as ir Kung Fu. Vakariniai filmai be emocijų blogų. Čia remyga ir gamkulė juda be tabu. Dainos iš širdies, FG, beribu. Beribu. Šita kultūra pastatyta mūsų. Gimė tenkų studija po mano rusų. Šita kultūra pastatyta mūsų. Trepina dabar visi, visi iš visų pusių. Šita kultūra pastatyta mūsų. Gimė teko studija po mano rusų. Šita kultūra pastatyta mūsų. Dainas iš širdies, FSG, beribu, beribu. Dainas iš širdies, FSG, beribu. Hei, taigi, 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 dabar. Ilgai laukta. Važiuojam. Starai. Padarom garso halę, davai. Ei, au, garso. Kylam, kylam. Remis retro. Dani Pela. Yeah. Kilu iš pelenų, fanų gausmą girdžiu. Tokį jausmą turiu, kad čia bus konkrečiai. Beribu, rimta tema suku. Teoremą keliu, kad ir tikslo dėčiu. Iš pro dėčiu. Sako, kad tik nepasigailėčiau. Be man pohui judam. Klausiu, kaip tu gabus. Fainas gražus ir fitas pramagus. Vis dėlis mastabus, kontemplojo apie mus jaunus. Kad visi apie save visada apie draugus. Ką tu nori man pasakyt ir paaiškint. Mažiau bazaro leis, tada man pavaišint. Dūmai kokainas, vynas, lekiam pas barygas. Virpinam gitaro stygas. Rockstarai, aš ir amigos. Rockstarai, aš ir amigos. Rockstarai, aš ir amigos. Ne neįdomios intrigos. Seneli, aš iš kitos lygos. Kilu iš pelenų, fanų gausmą girdžiu. Tokį jausmą turiu, kad čia bus konkrečiai. Stumiu beribu, rimtą temą sukau. Teoremą keliu, kad ir tikslo tėčiu. Iš pro tėčiu. Pi tėčiau, bet man pohui judam. Pohui judam. Pohui judam. Ką tu nori man pasakyt ir paaiškint. Mažiau bazaro leis, tada man pavaišint. Dūmai kokainas, vynas, lekiam pas barygas. Virpinam gitaro stygas. Rockstarai, aš ir amigos. Rockstarai, aš ir amigos. Rockstarai, aš ir amigos. Ei, ei, ačiū Šaiga. Ir dar vieną užtaisysim vinį, karočią. DJ, hit it. Davai, tęsim judesi šiandien iki aušros. Renis retro, 10 balų mūdas pilna kišenė. Kušo vyksta vakarėlis, tūsas, Don Perignonas duš. Kai gros mano muzika, draugeliai šepetį šnios. Mergytės dailiai pašoks, dainuosim iki aušros. Gros mano muzika, draugeliai šepetį šnios. Mergytės dailiai pašoks, dainuosim iki aušros. Hey,
iki aušros. Iki aušros. Šampano kiek butelių, ragelis po maišėlių. Draugelis guli ant grindų, kas sekė mėtos po stalu. Įjungtas JBL, skamba gabalai visų garsų. Mergytis baseinė, remiga ateina. Stalo kokteilį, ledukai ir beilis. Tu mikla tokia daily, yeah. Kokia nauja daina? Aha, man šitas pareina, rūkų savo streina. Tik noriu pajus, tai kas laimė man teikia. Kai studijoje esu, darau to ką reikia. Su šaika kartu, gerai nusiteikia. Dalinuosi savo muzikos stilių. Pažintis kelionės nauji rimti dėl. Į čartus ateinu tik kilė. Tik eina laikai, supras visi trys milai. Kai gros mano muzika, draugeliai šepet išnios. Mergytės dailiai pašoks, dainuosim iki aušros. Gros mano muzika, draugeliai šepet išnios. Mergytės dailiai pašoks, dainuosim iki aušros. Iki aušros. Iki aušros. Gal nusiraut, kur aš atsiradau. Gal reikia pastabyt, gal jau biškį per daug. Mini sijoną matau, tai pakį patraukę, net atsigavau. Į tą, kuri visada šoka, klauso tik house'ą į rocką. Karšta kaip vasaros metas, o šitas bitas tai ledas. Jis ir feilėjas, užpildau viso, aš gaudau idėjas. Mėgėjas pastumti patinka, matysi, kai beisas pučia, kai vėjas. Ir net jos linijas įsimėlėjas visų. Dalimas savo muzikos stilių. Pažintis kelionės nauji rimti dėlai. Į čartus ateinu tik kilė. Tak dėina laikai, supras visi trys milai. Kai gros mano muzika, draugeliai šepet išnios. Mergytės dailiai pašoks, dainuosim iki aušros. Gros mano muzika, draugeliai šepet išnios. Mergytės dailiai pašoks, dainuosim iki aušros. Ačiū Šaika! Gero renginio ir sėkmės sportininkam! Kągi, po Remio Retro netrukus ateis metas Arnoldui Misiūnui ir Dovydui Rimkenzo Rimkui. Bet aš čia dabar tam, kad paskelbčiau 10 minučių gubernijos nealkoholinio sensą per traukėlę. Susitinkam po 10 minučių, laikas ekrane. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to get down, down, down. Nu ką, dėdė, padarom apžvalgą gal, ne? To the all-time road. Nu, kaip taip, manot apie... Man, pavyzdžiui, prilimo finalas tai buvo nuostabus. Tiesiog naujas asmo, kuris pirmą kartą žengė į tokį didesnį ringą. Parodė daug iš tikrųjų. Kad ir pralaimėjo, bet parodė daug, parodė charakterį. Parodė, kad kaip sunku vis tiek reikia įti priekį. Nors priešininkas tikrai buvo vizualiai daug stipresnis, greitesnis ir visa kita. Jo, nu, bet... Narausko kovo, tai ne, ten net nėra ką komentuoti. Visi ir taip žinojom, kaip bus. Jis tiesiog parodė per pirmasis 50 raundo sekundžių paguldė savo priešininką net 4 kartus ar 3 kartus ant žemės. Jo, teisingai. Jo, ir tai rodo patirties skirtumą tarp dviejų kovotojų. Jo, nu man realiai finalinė kova iš tikrųjų, čia vėlgi kiekviena mane skirtingos nuomonės nei piršiai į galvą, ta prasme, kiekvienas turim savo nuomonę, bet man tai žiauriai nuobodi buvo. Nu, tipo, net neįdomu žiūrėti, iš tikrųjų, tiesą pasakysiu, praktiškai net nemačiau kovos. Apie kurią kovą nes... tu šnekėjai? Apie finalinę. Apie prelimų finalą, taip? Jo.
Nu tai tokie, žinai, nu tipo, kaip pavyzdžiui, susitinka, tarkim, du kovotojai, kurie tikrai neša didelį bagažą su savim ir jie kovoja, nu tai yra į ką pažiūrėti dėl to, nu, nes jie laiko, žinai, ir tempą, ta prasme, ir techniką, ir viską, ir tie smūgiai visai kitokie, o tie, tipo, pradedantieji, nu, tos kovos tokio, žinai, silpnės, nes jie viską atsargiau daro, ta prasme, nu, stengiasi išvengti vienas kito. Aišku, kaip sakau, aš nemačiau tos kovos, ten akį užmečiau, kai ten porą bankių prasileido vienas kitas, bet, nu, man ganėtinai nuobodė, o va, Narausko kovo, nu, aš pats esu mindęs fanas, tipo, aš jį nuo pat pradžių stebiu, ta prasme, kaip jisai kovoja, dar kaip amžinatelis Markevičius buvo gyva, žinai, jisai tada pradėjo, ta prasme, tą savo kelionę Titano klube ir KOK pradėjo iš papradžių kovoti, jisai ten rinktis tas pergalės, aš kiek žinau, ta prasme, jisai iš neturtingos šeimos yra kilęs, labai, nu, biednai, žinai, gyveno ten jo tėvai, ta prasme, jisai ir po biškį, jisai vis tiek susirinko ir tų rėmėjų visokių ir pasiekė savo tikslą ir tikrai daug atiduoda sportu, jisai, jeigu visko, nu, tikrai maladėts mindė, tai jau tikrai yra maladėts. Jo, aš tiesiog pirmą kartą girdžiu tą jo tokią istoriją Narausko, nes aš niekada Kaune žiūrėdavau, iš tiesų pradėjau žiūrėti prieš 3 gal metus, visas tas kovas pradėjau stebėti. Ir tokios istorijos tikrai iš visų kvapą gniaužinčius, kad žmogus, dažniausiai žmonės ir tampa čempionais, kurie ateina iš sunkaus gyvenimo, ar ne? Taip, nu nes tas čempionų, ir galbūt užgrūdina, žinai. Tikrai taip, nes daugelis čempionų mes ir turim. Nėra čempionų, kurie buvo iš turtingos šeimos. Dažniausiai čempionas yra tas, kuris sunkiai gyveno, turėjo sunkią vaikystę, turėjo sunkią paauglystę ir tiesiog prasiskynė savo kelią į čempioną savo rankom, savo sunkių darbų. Taip, nu tai labai daug turim pavyzdžių ir iš pasaulio, ta prasme, ne tik iš kovinio sporto, bet ir iš pačio pasaulio. Pavyzdžiui, Salt Bae, ne? Tai jisai Turkijoje, taigi dirbo kažkokiam restorane, buvo jis ten mėsininkas ar virėjas, kažkas jis ten plaudavo indus, nu toks kaip pagalbinis, žinai, tipo virtuviai sukdavos, dar minusą netgi turėjo, čia minus antakiai suaugę, tai su minusu vaikščiodavo visas murzinas pastoviai ir daugiau vienas labai didelis verslininkas pastebėjo, tipo jo talentą, žinai, kad jisai, nu, tipo, gali gamint labai gerai. Ir jisai pasiūlė tokį variantą, kad atidarom, tipo, restoraną, tau, aš, tipo, tave laiduosiu, darom restoraną, tipo, ir žiūrėsim, kaip seksis, ir prašau, nu, dabar praktiškai visuose pasaulio šalyse yra ir vienas iš žymiausių, ta prasme, netgi kūrėjų. Taip pat kaip ir, pavyzdžiui, Ronaldo, tarkim, irgi paimkim, Ronaldo irgi, jisai nieko neturėjo, tėvas iš visai, kad, nu, tipo, ką tu čia svaigsti, tipo, tu būsi niekas, tipo, realiai, vos nieko nepasieksi, nu, ir irgi pasiekė tai, ko norėjo. Tai ir čia... Darbą. Ir užsispirimą. Ir čia puikus pavyzdys. Bet jo, nu, tęsiant kalbą apie kovas, tai Narausko kova tai įspūdinga. Šiaip iš tikrųjų netgi mačiau, čia buvo pas mumis komentaruose parašyta, kad būtų įdomu pamatyti po Dirkščio ir Narausko kovą. Šiaip jo, būtų labai įdomu netgi pamatyti, nes realiai irgi daug maž jaučiu vienodį, kažkas plius minus tokie pat. Ir tipo, nu, ir Dirkštys, negalim sakyti, kad jis yra chujovas, kažkoks kovotojas. Aišku, žinai, galim heitinti jį. Tipo, oi, čia man nepatinka, čia dar kažkas, bet, nu, realiai tikrai, tipo, jisai nėra prastas kovotojas. Jis tikrai gerai juda ir jisai tai įrodo, nu, net netiekia kalbom, o kiek savo veiksmais. Dėl ko Dirkštys daugam nepatinka, nes jis toks, žinai, šaumenas, jisai gal neturėtų savo priešininkų, savęs vertų, kovoja prieš, kaip aš mėgstu vadinti, bulvių maišus, bet... Paskutiniam komams pradeda įrodinėti, netgi heiteriams pradeda įrodinėti, kad jis sugeba pakovoti prieš savęs vartą priešininką, prieš stiprų priešininką. Ir tai mums rodo, ir šiandieną jį pamatėm, praėjusiai jo kovą pamatėm, kad prieš už save daug aukštesnį priešininką kovojo sunkesnį, ne savo sporto šakoje ir tiesiog labai gerai pasirodė, labai gerai. Tiek praeitą kovą, tiek dabar. Tai visi tie, kuriems jis nepatiko, manau, nuo šiandien visi keičia nuomonę ir pradės suprast, kad jis iš tiesų žmogus turi talentą. Taip, nu, jis iš tikrųjų, ta prasme, daug atiduoda darbo ir toj sporto salėj, ir pačiam koviniam sporte daug darbo įdeda, ta prasme, ir perteikia save.
Bet kaip tu sakai, žinai, jisai su to savo liūtas, tai iš to tie heiteriai ir gimsta, žinai, nes visi galvoja, blėt, koks tu čia liūtas, ką tu čia, nu, tipo, nes jisai maivos tiesiog, jisai taip, kaip tu sakai, kelia savo kontentą, kelia savo sekėjų skaičių, tuo pačiu ir heiterių skaičių, bet žinai, nu, kiekvienas heiteris yra tavo pasiekėjas, nu, ta prasme, kad ir kaip bebūtų. Nes visi seka, tiek ir žmogus tas, kuriam tu patinki, tiek ir žmogus, kuriam nepatinki, jis vis tiek stebi tavo kelionę. Tai kad ir heiteris savotiškas tavo fanas. Taip, faktas. Ir jis vis tiek stebi kiekvieną tavo žingsnį, kad galėtų paheidinti, žinai. Teisingai. Tas tavo atneša tik tai pelno, o tikrai nenuostolį, kaip sako. Kiekviena kritika atneša sėkmę, žinai, dažniausiai... kritikuojamas žmogus daugiau pasiekia, negu tas katras kritikuoja. Nu, nes tiesiog per kritiką, per heitą pritraukia dar daugiau žmonių ir dar didesnį susidomėjimą, žinai. Nes aš tai manau, kad iš tiesų gal netgi kartais ir geriau turėti daugiau tų žmonių, kurie nekenčia tavęs. Nes tas žmogus, kuriam tu patinkėjai, jisai pašnekės vieną, dvi dienas apie tavo laimėjimą Ir viskas, pasibaigs kalbas, nes tiesiog jis pamatė tai, ką jis žino, ką pamatys, jisai pamatė tai, ką tikėjosi pamatyti, o tas žmogus, kuris yra heiteris, ne, tai jisai pamatė tai, ko nesitikėjo pamatyti ir jisai vis tiek suras detalių, apie kurias galima pakritikuoti ir ta kritika, jinai nėra viena ir dviem dienom, jisai kritikuos visą mėnesį, tai dėl to taip pasvėrus ant svarstyklių, manau, kad heiteris daugiau naudos atneša nei tavo fanas. Taip, paktas. Ne? Jo. Faktas, seni, tai tu pagalvok, pavyzdžiui, tarkim mane, kaip sakai, žmogus, katram tu patinki, nu gerai, jisai su kažkom bendraus išsirutulios tokią kalbą, jisai kažkam pasakys, o heiteris, jisai įsivaizduok, jis tavęs nekenčia, ne, jis tave nori sutrypti, po čia su žemėm, su dar kažkom, ir jisai kiekvienam sutiktam žmogui, jis visą laiką rasta tarpelį, kada įsiterpti ir kada tave apšmeišti. Automatiškai žmogus, jeigu tu nežinai tą prasme, to žmogaus, apie kurį eina tas heitas, apie kurį šneka, jisai automatiškai paims ir pasidomės, kas tas žmogus yra, žinai, tai jau tau automatiškai atneša, tipo, naują sekėją, žinai, kažkokią naują galimybę. Teisingai. Ir dar grįžtant prie renginio, pačio UTMA, apie prelimus kalbant, sakai, nelabai įdomi kovo, bet man patinka stebėti vien dėl to, nes, pavyzdžiui, šiandieną šitoje prelimo finaluose turėjom žmogų, kuris buvo pats jauniausias visam renginy, tai aišku, mes nematysim tos kovos, jos techniškos, labai geros, kur labai daug veiksmo duoda žmonės ir panašiai, bet vis tiek mes matom naujus augančius talentus ir jisai tiesiog nu, parodė daug, kaip jauniausias kovotojas renginyje, tai tiesiog parodė, man asmeniškai parodė labai daug. Kad ir kovo nebuvo smagi, ten kažkokia daug neparodė, bet man parodė daug. Ne, tai taip, tai žinai, kiekvienas, kad yra tą patį kiaukėja, ne, kiekvienas žingsnis, ta prasme, eit į ringą jau yra, ta prasme, didelis žingsnis, žinai, nes, nu, didžioji dalis gali tik pašnekėti, žinai, o reikėtų įlipti į ringą, ta prasme, ir visiems kelnytas būtų pilnos ir pasibaigtų visi mandrumai, nes nei vienas, ta prasme, kas nėra buvęs, žmogus niekada nesuvokia, koks yra jaudulys, ta prasme, ir kokios yra mintis įlipus į ringą. Na ir atsiprašysiu jūsų Alčiapai, bet mes jau grįžtame į renginį, čia su jumis buvo Alčiapas ir Lietuvakevič. Važiuojam Liet publiko. Gerai, ponios ir ponai, nors lyg ir nesam lėktuve, esant galimybėj prisisegit, tuoj kilsim. UTMA Kaunas Prime Main Event. Pagrindinis renginio remėjas Top Sport, taip pat gubernija nealkoholinis ir ago. 77 kg svorio kategorija. Pasitikim kovotojus. Arnoldas Misiūnas. Sakai gerai gyveni, į nieką kitą netiki. O viskas prasidėjo labai labai seniai, greičiausiai jeigu skaičiuotume, tai skaičiuotume 3-4 metus.
kuomet tiesiog apsižodžiavo. Nes Dovydas rinkosi su Arnoldu Misiūnu ir šiandien greičiausiai niekas net netikėjo tuomet, kad ši kova gali įvykti, kad Misiūnas surems pirštinę su Dovydu Rimkumi tuomet socialiniuose tinkluose tiesiog apsižodžiuodavo kars nuo karto. Kovotojai vėliau įsiblėskė ugnis. Greičiausiai jie visi, daugelis, bent jau tie, kas stebi transliaciją, kas yra susirinkę Kauno sporto halėje, matė tą liepsną, kuri tiesiog įsiliepsnojo kino filmo premjeroje. Ir po kelių dienų prasidėjo kalbos apie galimą kovą. Dar po kelių dienų buvo paskelbta, kad kova bus. Ir šiandien mes esame čia akimirkoje, kuomet greičiausiai tikrai galėjo pasvajoti tie, kas laukia, kada pavirs žodžiai darbai. Dovydas Rimkenzo Rimkus.
UTMA Kaunas Prime Main Event. Mėlynajame narvo kampe, Blue Corner, ūgis 1,78 cm, ištiestų rankų ilgis irgi 1,78 m. 27 metai, profesionalų ringė, viena pergalė ir nulis pralaimėjimų. Iš Team Misiūnas, Arnoldas Misiūnas. Raudonajame narvo kampe, Red Corner, ūgis 1,81 cm, ištiestų rankų ilgis 1,91 m. 24 metai, profesionalų ringė, 9 pergalės ir 2 pralaimėjimai. From Otso Gym, Dovydas Rimkenzo Rimkus. Kova vyks pagal kickbokso taisyklės. 3 raundus po 3 minutes. Kickboxing rules, 3 rounds, 3 minutes each. Kovai teisėjauja, the referee of the fight, Robertas Šiuška. Važiuojam. Greičiausiai pamatuoti įtampos lygį čia Kauno sporto halėje dabar tiesiog būtų neįmanoma. Reikėtų pastebėti, kad Dovydas tik įėjęs į narvą akių nenutraukė nuo Arnoldo nei sekundėj. Aš jo dar tokio susikaupusio prieš kovą nesu matęs. Laukia labai įdomi kova. Teko su Arnoldu pašnekėti dar prieš varžybom visom prasideda. Jis nieko kito išskyrus baigti kovos anksčiau laiko nenori. Ir pirmasis raundas. Misiūno spyris, bandymas smūgiuoti priekinę ranką. Kas matojasi atstumą, bu kovotojai. Ui. Ir strėlę išleidė Dovydas Rimkus. Tai nesiskaitytų Dovydas Rimkus kova, jeigu ta strėlė bent kartą per kovą nebūtų išleista. Dar vienas tiesus Misiūno spyris, šį kartą nepasiekė Dovydo Rimkus. Kas matojasi atstumą. Tai įspėjimas. Arnoldas Misiūnas. Buvo jis pasiruošęs, man atrodo, šitam įspėjimui. Tiesiog nori parodyti Dovydui, koks jo nusistatymas prieš kovą. Jis šiandien nusiteikęs nuskriausti Dovydą, galiu pasakyti. Trumpai apie Arnoldo pasiruošimą šiai kovą. Jis būtent pasirinko Dovydo buvusi sporto klubą. Ir būtent pas buvusi Dovydo treneris sportavo, kuris tikėkimės, kad jam palankę taktiką išrinko besiruošiam štai kovai. Čia tiksliau, šį kartą atakavo Dovydas Rimkus ir žemai nuleistas jo rankas. Greičiausiai taip pat, Dovydo Rimkus kitokio ir neįsivaizduotume, ar ne? Tikrai taip, mėgsta jis nuleidinėti rankas. Ui, labai neblogai suleido, Arnoldas tai pajuto ir dėl to iš karto klinčiojasi, neblogas smūgis iš kelio buvo. Ir čia ir užsilipo smūgio. Neblogas vienas du bandymas buvo iš Arnoldo. Spyris į koją. Ui! Arnoldas Misiūnas. Nieko visiškai. Ko ilgiau tęsės iš to kovo, to įtampa didėja, galiu pasakyti. Čia buvo bandymas iš Misiūno galbūt pavyti keliu. Vaiko atsitraukė Rimkus. 30 sekundžių. Ir dešinę, ir kairę. Iš karto smūgioja Misiūnas. Prie tinklo dabar Dovydas Rimkus. Permušo Misiūno ataką. Ir ką prieš tai norėjau sakyti, atrodė labai apylygus raundas iki to, ką padarė Arnoldas, bet Dovydas dabar atsako. Labai, labai apylygus raundas, apsikeitimų buvo, abu kovotojai pataikė. Ui, labai neblogai. Dovydo Misiūno. Ui, wow. Nu šito dalyko galima tikėtis. Čia susipynė. Šiek tiek kojos. Po to Rimkus atsidūrė ant grindų. Pirmasis raundas baigtas.
Ir pirmąjį raundą matome, kad laimėjo Arnoldas Misiūnas. Antrasis raundas. Ir Dovydas matyt tai supratęs, pradeda raundą daug agresyviau. Bet Arnoldas nenori nei vieno smūgio praleisti ir neatsakyti. Matome narvo kontrolę, kiek pirmam, tiek antram raunde dominuoja Arnoldas. Jis užsiema narvo vidurį ir verčia priešininką dirbti antrų numerių. Kas anksčiau Dovydui būdavo pakankamai paranku? Buvo taip, taip, dar norėjau sakyti, jis mėgsta dirbti antrų numerių. Jam čia nėra tojus ir dabar ko? Bandymas. Wow. Wow. Pataiko Dovydas Rimkus. Priekinė ranka. Kai dirba. Jau matome, kraujas bėga iš Dovydo nosios. Aukštas spyris kairia. Ir Dovydas puola. Labai jau gan nuspėjama ta kombinacija Dovydo gaunasi, kuri baigėsi su kairių spyrių į galvą. Derėtų gal jau kažką pamiksuoti ir pakeisti kažką tais. Nu, keičiasi iniciatyvom tie abu kovotojai. Dabar Dovydas šiek tiek perėmė. Arnoldas, matome, jau giliau kvepot pradėjo. Vešinė pataiko Misiūnas. Priekinė. Labai gerai pristikinėjo šį priekinę ranką Misiūnas. Turėtų jis dažniau tai tęsti ir nepaleisti iš to ginklo. Čia pasitipas. Rimkus Misiūną. Minutė iki antrojo raundo pabaigos. Skanduoja salė Dovydo vardą. Palaikymą iš čia tikrai turi. Nieko nustabaus, kaunėtis. Jo, pavargo abu varžovai. Dovydui derėtų tikrai kažką dėl tos priekinės rankos daryti. Galbūt labai nėra skausmingas smūgis. Oi, oi, pajuto, pajuto. Priekinė, dešinė, nepasiekė Misiūnas. Ir vėl ta priekinė ranka. Ir vėl kombinacija, kurią jau matėme iš Dovydo Rimkaus. 10 sekundžių. Priekinė, vėlgi ta priekinė ranka. Ir gongas baigėsi antrasis raundas. Galbūt daug svorio ta ranka neturi, galbūt daug žalos nepadaro Dovydui, bet teisėjo akise čia yra lengvi taškai Arnoldui Misiūnui. Ir trečiasis raundas tikrai bus intriguojantis. Dabar svarbiausia kovotojams atgauti jėgas. Arnoldas Misiūnas šiek tiek leido savo pailsėti, kol Dovydas Rimkus eikvojo energiją bandydamas pasiekti Misiūną. Tai pasimatė antrojo raundo pabaigoje. Ir dabar, na, lemiamas raundas, nuo kurio gali viskas priklausyti, atrodo, kiekviena ataka, kiekvienas smūgis gali būti lemiamas. Nes tikrai, stilistika abiejų kovotojų, na, tik ir prašosi smūgių nuo priešininko. Na, pripažinkime šį faktą. Labai atvira kova. Ir tikrai matosi, kad vienas kitą, na, tiesiog nori, ta prasme, viską užbaigti ančių laiko ir labai Arnoldo Misiūno pavartoto žodis nuskriausti
čia yra. Na, pripažinkime šį faktą, čia ir yra kovinis sportas, tai... Nu, jo, ir pratęsiu savo mintį, man tai antro raundo vidury jau atrodė, kad iniciatyvos ėmasi Dovydas, bet ta paskutinė kombinacija galimai vėl lėmė tai, kad Arnoldas pasigrobė tą raundą. Bet vėlgi, jo, labai, labai tolygios atakos, apsikeitimai labai tolygus. Ir galimai šitas raundas lemia viską. Oi, dar vienas smūgis iš kojų. Dovydas tikrai smūgį gali sugerti. Pagarba vien už tai. Čia pabandė Misiūnas sustabdyti tiesių spiriu, tačiau Dovydas Rimkus tik į priekį. Bet dabar jo ir matosi, kad Arnoldas šiek tiek jau pagesęs yra. Pasitį po dešinę. Dovydas atrodo tik jau semėsi dar daugiau energijos iš publiko. Tik va tokių klaidų nereikia daryti. Ir dabar prie pat mūsų jėva. Jie susikibo. Priekinė ranka į korpusą, tiesų spyris. Pabandė patinį smūgį. Rimkus. Nu, pavargęs, jau žymiai daugiau pavargęs Arnoldas. Pas Dovydą matosi rezervė šiek tiek daugiau yra. Arnoldui derėtų protingai pradėti kontratakoti, nes jeigu va šitie smūgiai lems kovos pabaigą. Čia Misiūnas, na... Tiesiog rizikuoja gauti persijimą už kovos vengimą. Negalima, negalima. Griežtesnis teisėjas gali ir knockdowną skaičiuoti dėl tokių dalykų. Pavojingai, dešinė moja. Dabar Dovydas Rimkus. Man tai kuris smūgis per šią kovą nebuvo pavojingas nei iš vieno, nei iš kito viešinko. Apsikeitinėja tiesiog smūgiais, tiek vienas, tiek kitas varžovas. Tik Misiūnas taip, jau yra pavargęs. Matosi, dar pataiko, tačiau ne visas atakas. Dovydo Rimkaus tikrai atsako, taip. Ką matėme pirmuosiuose dviejose raunduose. Dovydo klaida yra būtent ta, kad jisai rodo iniciatyvos, bet karts nuo karto jis vis tiek būna leidžiamas prasileisti tam tikrų smūgių. Nu čia viskas nuo teisėjų priklauso. Viskas nuo teisėjų. 30 sekundžių iki kovos pabaigos. Pamatysime kažką tais įdomesnio. Primenu, kad jeigu bus nuspręsta, kad kova baigėsi lygiosiomis, mūsų gali laukti papildomas raundas. Čia labai atvirai, na, tiesiog boksuojasi kovotojai. Dovydas nuo antro raundo vidurio niekur kitur, tik į priekį nejuda. 10 sekundžių. 10 sekundžių. Bet kuriuo atveju jos laukia daug šiukesnės varžovės finale, galiu pasakyti. Ir kova baigta. Gražu. Ir net neįsivaizduoju, man tai. Net neįsivaizduoju. Robertas Šiška jau pasikvietė kovotojus pas save. Kelia abu rankas į viršų. Tik tiek vienas, tiek kitas savo pergalę. Nu, man tai galiu pasakyti, po tokios kovos, ar Arnoldo vietoj būčiau, ar Dovydo, tai tikrai vis tiek būčiau iškėlęs ranką. Nu, ant tiek apylygi kova, kur, nu, jeigu ir kuris nors iš jų, tarkim, tris raundus ir laimėjo vienbalsiai, bet tai buvo labai minimaliai. UTMA Kaunas Prime Main Event nugalėtojas Arnoldas Misiūnas.
Arnoldas Misiūnas skelbiamas šios kovos laimėtoju. Primenu, finale jo lauks Mindaugas Narauskas. Arnoldas yra kalbėjęs, kad kol kas neįsivaizduoja pergalės prieš Mindaugą Narauską. Jeigu sugebėjo vizualizuoti